Sveiki atvykę į Laiky Kardaną podcastą, pirmą epizodą arba paskutinį epizodą. Ir pirmą ir paskutinį epizodą su Eimantu Gudiškiu. Sveikas, Eimantai. Labą. Darydamas ir galvodamas apie šitą laidelę, podcastą, tariau su tavim, pamenu, dėl pavadinimo. Laiky Kardaną mes net diskutavom. Ar esi girdėjęs iš savo trenerio, būtent ne iš pirmojo, bet kokio trenerio šitą išsireiškimą? Tai čia turbūt iš daug ko esu girdėjęs sporte, čia toksai žargoniškas posakis, kur kad visada būtum pasiruošęs ir nenusimestum kardano ant mažo žvaigždutės, nes gali prasileis greitai kontra ir po to pasibaigė. Ir to miegos, ne, nuplaukt paskui jau, pasibaigė varžybos. Ne, man yra tekę vieną kartą, kai važiavom kačerginės Nemuno žiede ir ten yra toks geras kalnas. Ir visada įsivaizduoju, kad reikia pataupyti kojytes ir nusimesdavai tą kardaną, kad, nu ir bet tada važiavau Vaitkus dar. Tai kai užtraukė tą kalną, tai važiavau su tą mažo žvaigždute, nedryso jungt atgal kardano, bet vos aš ten šiaip netaip įsikaparuoju tą kalną. Nes bet, aš esu, sakėjai. Nu, tada nenumetinėjau kardano į tą kalną. Ne, gavai pamoką tada. Į padyką jau į kartą gali, žinai, antrą kartą nenori. Nu, bet gerai, va, išmokai pamoką, žinai, taisyvių vietų, nes aš atsimenu, kad man irgi kažkur vietomis razdėlka, jeigu va, taip kalbant, asmeninio, kaip čia, laikui. Asmenis varžybos laikui. Laikui, taip. Tai man atsimenu, kažkada rėkdavo, nenumes kardano, nenumes, nes iš principo, kaip ir geras patarimas, ne, nenumes to kardano, jeigu yra tam tikra vieta, tokia kaip ir jau norisi numest, bet kaip ir nu, ne, reikia pakentėti, reikia nenusimest, tiesa? Nu, reikia visada ten laikyti, ten ir kada ilsėtis. Aš esu girdėjęs iš kažkurio trenerio, kad pavaros neveikia, ar kažkas, sakau, kam tu tos pavaros, jis įdėjo į kraštą ir suki, koli suki, jei ne, jis suki, vis tik nieko gero neparodysi. Tai iš tos serijos čia, žinai, su tų kardanu, jeigu yra kojose ir gali sukti ir sukasi, nu, tai tada ant rezultatų važiuoja, jeigu ten, žinai, nesisuka, nu, tai jau ten, žinai, ar dešimtas, ar penkioliktas dyrų skirsumų nėra. Nu, kai kam tai yra gyvenimo esmė, žinai, ar dešimtas? Ne, faktas, bet žinai, nu, aš kalbu apie bendrai rezultatą, jeigu tu, žinai, kovoji dėl dešimtos vietos, tai jeigu tu jau ne dešimtas, tai tau neaktualu, ar ten dvidešimtas, ar dvim penktas, jeigu kovoji dėl pirmos vietos, tai nebesvarbu, ar dešimtas, ar penkioliktas. Faktai, žinai, kad nu, visi startuoja su skirtingais tikslais ir tas targetas yra kitas, bet iš esmės tai važiuoji dėl tikslo, ne dėl to, jeigu nesiseka, tai nesidžiaugi ten tų rezultatų. Jo, bet čia vat, kaip tik buvo prieš per tą pirmą karantiną, čia kone tokios varžybėlės, žinai, asmenio starto, razdėlkos tos vadinamos, tai irgi visi mina stengiasi ant to išminti, nu, lengvai ten 90, kad laikyt, bet ir buvo labai šoninis vėjas, ar priešinis vėjas, tai kiek atsimenu, tokio ypač kaip razdėlkoje, tai netgi treneriai akcentuotų, kad daugiau tos jėgos įdėka, ne, nes tu taip jau sunku darosi, kaip ir, nu, ta pavara, tas tavo pedaležas toks mažėja, ai, norisi lengvesnį pavarą, lengvesnį nusimest, bet vietomis gal reikia palaikyti tokią sunkesnę tą jėgos pavarą, ne? Ne, nu, čia visada yra tas toksai balansas, aš manau, nu, tai jeigu jau kojas kerta, kaip sakant, ir nori lengvesnės pavaros, tai tu jos ieškai, bet dažnai būna dėl greičios tokos, tiesiog tu nerandi tos pavaros, būna važiuoji visas varžybas ir mali tai per sunki, tai per lengva ir nerandi tos pavaros, tai tada vis tiek atkreipi dėmesį ir greitį, nu, jeigu lengvesnė pavara važiuoja lygtais geriau kojom, bet krenta greitis. Tai tada aukoji, gal pakėsta kojų skausmą, jeigu su ta sunkesnė pavara daugiau jėgos reikalauja, bet greitai palaikai didesnį. Ir tai trunka, tarkim, kai asmeninėse varžybose ten 30 km ar 20 ar kiek bebūtų, tai nurenkėsi tą pavarą, su kuria važiuoji greičiau, nes tikslas įveiktų greičiau tą distanciją. Jeigu važiuotum 200 km, turbūt kitaip stumdytum tą visą grafiką. Na, taip, teisingai. O čia vat, sakėjai, kraštais važiuotum. Aš buvau, iš tikrųjų, pirmą kartą išgirdom, ne taip ir sunai, ką tai reiškia kraštais. Nu, tai priekį didžiausia ir gale mažiausia, tai. Ir kiek eina, jo.
Ir iš tikrųjų daug tos slengo vadinamo tokio, ne, vat, kaip kraštai, kaip tas laikardana. Ir labai daug to Zavalai. Zavalas, paplyvas, aš jau dar užsirašęs esu. Jo, šiaip daug yra to, bet aš manau, čia tie iš tų visų sovietinių laikų, nes nu, visi turėjo ten šitos rusų kalbos. Ir tiesiog, kai iš trenerio girdi, tarkim, vieną kitą, po to iš kompanijos girdi kitą įsiaiškinį ir kažkaip jie tiesiog prigyja tokį. Ir kažkaip ir likė tas visas toksai nelietuviškas šnekėsin, bet gal tik tai, nežinau, vieniem gal papušė tą visą reikalą, kitiem gal nėra gražu ir nefaina, bet tiesiog taip ne, yra. Aš įsivaizduoju, kas, pavyzdžiui, ateina tiesiog, vat, pradės po to 30 metų ir išgirsta ten, žinai, vat, kraštais važiuok ar ten, varyk jie tryvą, kas čia, apie ką čia kalba, žinai. Tai aš manau, tokie, bet kas sportavę, tai netgi tu, skaityk 10 metų jaunesnės, bet vis tiek tas žargonas tiesiog iš kartos į kartą jau atkeliavęs ir likęs tam dviračių sportas. Tai manau, kad tai, bet žinai, yra kitas niuansas, kad tų sportavusių, kurie ir toliau sportuoja, yra turbūt daug dieve, nu, 50%, visi kiti yra atėję nuo 30 ar dar vėliau metų ir žinai, tas žargonas jį nesupranta tiesiog tai. Reikia jį įvesti arba tiesiog reikia iš esmės keistą biškį kalbėseną ir aiškiau įsireikšti. Nu, bet žinai, kaip ir varžybose jau ten būna... Jo, jo, kai varžybose važiuoja, ten viskas visai kitaip, ten spaus, šiaip nereiktų. Palei brovkę spaus, kai dairos, kas čia, kai kurie nežino, tikrai. Ne, tai tikrai nežino, šiaip tas važiavimas yra vienas, nes kompanija dabar tikrai labai stipri, ypač kai šiemet daug to laisvo laiko, daug kas investavo į tą važiavimą dviračių ir tikrai, kai nuvažiuoji tas kažkojas skaistyklas arba tas pačias varžybos, gal taip nepasijaučia, nes varžybose visi saugosi ir prisiklausė tų pasakų, kad reikia čia laukti kažko sėst ant rato, išnaudoti kitą ir tos varžybos nevyksta, nes visi laukia kažko amžinai, kol kažkas sakys, va, sėsk. Ir dabar aš jau tave į dangų nuvešiu ir čia, žinai, tau nieko nereiks daryti, ant rankų nunešiu tave, žinai. Ir visi to laukia, o pavyzdžiui, per treniruotės tos skaistyklos, tai visi tikrinasi save, kiek gali. Ir tada labai atsiskleidžia tos, kaip moka važiuoti, kaip nemoka važiuoti. Ir to truputį trūksta, aišku, normalu, nu nėra, žinai, visi skaito teoriją, kaip reikia treniruotis, kokias atkarpas daryti, kaip dar kažkas. Bet važinėja po vieną arba po du ir nu, iš kur tu gali mokėti, kaip elgtis ant šoninio vėjo, arba kaip važiuoja tą vadinamą virtuškę, o realiai nu, malūnėlį gal tiek, kaip tie lietuviškai sakydavo, tą greitą keitimąsi, kur tu tiesiog palaikai daug didesnį greitį ir netai pavargsti. Tai. Jo, aš šiaip labai pritariu tau vat, apie tas skaistyklas, kaip tu čia minėjai, kad tikrai pats nustembi, pats vat, kaip atrodo, nu, tau turėtų būti žinomi, ten visi, kas gali važiuoti, kas negali, bet sakyt, ne vieną kartą nustebina, kaip kiti atsuka gerai. Tai labai nustebina, bet reiškiasi, kad varžybose labai to potencialo labai daug lieka neatskleisto, nes visi kažko laukia ir laukia, kol darys, tarkim, tas varžybas lyderį ar kažkas nors galėtų įsitraukti į tą varžybas ir tu nu, visada tiek mes, tiek ir bet kas kitas tu rizikuoji, jeigu atakuoji. Tai tu visada sveri, kad jeigu atakuoju, tai vienas niuansas, kad aš pabėgsiu ir gal turiu tikimybę išloš varžybas, kitas niuansas, kad mane pagaus ir aš būsiu tik praradęs kažkiek energijos iš savęs. Tai tu visada žaidi ant tų svarstyklių ir tiesiog visiems tiem mėgėjim rekomenduočiau nu, tiesiog bėgti ir daryti varžybas ir nelauk nieko, ar ten geresnis ar blogesnis lyderis, ne lyderis daryti. Nes labai dažnai būna taip, kad tiesiog sudegi, nes neįvertini kažko, nes dairaisi ten į rimtesnį kažkokį varžovą, su kuriuo dažniau tenka pavaržybauti, o gaunasi taip, kad vėjiesi, bet nesugebi pasivyti tų žmonių, kurių tu visai neprognozavai, kad jie gali važiuoti ir nugali varžybos ir tada, aišku, jau tu įsirašai į sąrašiuką tarp ko nebegalima paleisti, nes jau vieną kartą nudegė. Tai tiesiog reikia nudeginti hebrą, kad į tave kreiptų dėmesį, aišku, nuo tada vėl prasidės kiti žaidimai, nes jau nieks tavęs taip lengvai nebepaleis. Na, šiaip, ir šįmet, iš tikrųjų, nu, ne šįmet, jau dabar 20-aisiais,
Man pačiam irgi tos keistylas, aš pas, davai, sakau, Kaune, žinai, davai darom kiekvieną savaitę. Taip ir padarėm, kad mes Kaune kiekvieną savaitę turėjom skaistyklas ir iš tikrųjų, sakyčiau, vien dėl to aš kažkaip geriau pradėjau važiuoti plentenės. Aš kas pajauti tą didesnį greitį ir aišku, kai važiuoja su tavim ten, žinai, ir Klaipėdos keli žmonės, ten Jočys, dar kas nors, Donatas Širvydas, dar kiti vidėjai, kad ten tai būna rūkštų, kad ir tada tikrai daug geriau išsitreniruoju, negu važiuodamas vienas ten nosį grapštydamas ir dairydamasis. Nu, kad ir tas pačias atkarpas, tai koks yra visai kitas skirtumas, kai tu važiuoji vienas ir tas atkarpas darai ir kai reikia tau atkentėti tas atakas toje skaistykloje. Ne, nu, tai žinai, ne šiaip sau yra posakis, kad geriausia treniruoti yra varžybos. Nes per atkarpą, tai žinai, tau sunku, tu pradedi muilinti, kartais padarai maksimaliai, kartais kažkur numuilini. O vat, kai skaistyklos, tai yra nu, tokios neformalios realiai varžybos, kur tu ten matuojasi vienas prieš kitą. Ir tiesiog toksai, žinai, žaidžia ir ego, ir noras nepasirodyti silpnam ir tu visada, žinai, nu, gana stipriai varžaisi ir lipi per save ir tas yra svarbiausia, nes kai lipi per save, tada tobulėjai, o ten pastovi tą patį per tą patį darai, nu, tu esi stiprus, bet netobulėjai tam pačiam lygį ir tiesiog malys. Jo, tai tiesa, bet žinai, dažnai, va, ypač skaitysloj, ko aš bijodavau pats, kai važiuoju, nu, tiek aš toks nepatyręs, nu, patyręs, bet nepatyręs, galima taip įsireikšti, tai va, pala, parodysiu aš to tokį vaizdelį, tavo aišku, tokio turbūt vaizdelio nėra patyrę, matai? Nu, taip, taip. Kad, žinai, išvažiuojam ir kur nors pusiaukeliai, o at, jau čia atrodo ta skaistykla ir tau pasibaigė. Jo, bet žinai, kas yra, aš sutinku, kai tu pradedi važiuoti iš pat pradžių, tai tas tikslas būna atvažiuoti iki pačio galo su visais. Nu, atvažiavai vieną kartą, antrą kartą atvažiavai, trečią kartą, nu, bet iš trečio ir antro karto jau tu nieko nebegauni. Tu jau tą stepą įveikiai ir tau reikia kažką daryti. Ir daug yra naudingiau pabandyti du tarpinius sudalyvauti ir trečiam išplaukti šešių, tarkim. Bet tu gausi daug daugiau patirties, negu dar penkis kartus tiesiog būsi statistas ir atvažiuosi ten grupėje ir prasisaugojęs. Tai tiesiog reikia bandyti, ieškoti naujų ribų, kiek galiu iškėsti, vieną kartą iškėsti tris tarpinius, kitą kartą keturis gal, kitą kartą dar kažkiek. Ir po to žiūrėsi, kad tu jau pasidarai tas toksai, kaip sakau, nebe statistas, kuris tik tai sėdi grupėje, o tas, kuris organizuoja varžybas, daro varžybas, bėga, gaudo, ten atsilieka, vėl kažkas, nu, dabar smė. Visai kita dinamika pagauna tas važiavimas ir tos varžybos visai kitokios ir daug įdomesnės. Ir tas, nu, mane, pažiūrėjau, asmeniškai, tai tas ir žavė, man treniruotės plente yra, nu, peilių peilis, nežinau, gal aš atsivažinėjęs, tos monotonijos daug, bet man yra stovykla, kur nuvažiuoja šiltas oras, faini kalniukai, takeliai, ten yra belekai faina ir po to pačios varžybos. Treniruotės, nu, nėra to tokio fainumo, kiek tu pasimiš varžybinio proceso pačiu. Supratu. Dabar truputį grįžtant į jaunystę. Mes pas tą patį trenerį lankėm, jeigu nepaslaptis, bet vat, aš nesu toksai greitas, kaip Eimantas. Aš ilgiau lankiau, tu matai, tave greičiau prameti trenerė. Ai, va, tiksliai. Iš Vilkijos grįžt, supranti Vilkaviškį, kad išplaukiu iš grupės, nu, blema. Na, tai esu tikai. Nu, reikia, žinai, tada tokie laikai buvo. Nu, ant tokio ant karšto, žinai, ėmė, kal geležį, kol karšta, o žiūrėk, man šiaip įdomu, o kada pas trenerį gavai pirmą savo širdies matoklį jau iš karto, tais laikais jau, kai treniruotis pradėjo, ar ten po pusės metų, ar po metų, taip atsimeni daug maž. Ne, man žinok, ne. Kad darydom, tai tą darydom, sustoji, pasimatoji, šitaip, gal kas šiaip ir nesame, žinai. Ne, mes šito jau gal nebedarydom, duodavo, bet ten duodavo tokius labai pavargusius, atsimenu, nu, tiesiog neturėjau. O po to kažkaip, nu, kadangi įsitraukiau į tą sportą, tai pas mane buvo tėtis toksai pagrindinis mano rėmėjas, kol sportavau. Tai tiesiog, kadangi reikėjo to daikto, tai įsigijau, atsimenu, pirmą savo polarą, kurį ten daug metų tryniau. Ir su juo ten žaizdom. Tai su tėčiu, ne, pagalba? Jo, jo.
Na tai visada, žinai, ten aš būdavo pasakau, ko reikia, tėtis pasitarė su treneriu ir treneris pasako, ar tikrai reikia, ar čia, žinai, užgaida. Tai kažkaip taip, nu pas mus mano tėtis treneris ir aš, nu, buvom tokia, kaip sakant, maža komandėlė, kur ten, žinai, visą laiką vyravo, tuo metu tėtis Airijoje gyveno, tai kai grįždavo irgi važiuodavo į varžybas. Mums tėvelnių atskaitydavo, kad mes mižnė ir sėdėm ir nieko nedarom. Sako, tai jūs biškį, sako, susijimkit, kažką pabandykit. Nu, lygiai, iš tikrųjų, lygiai tą patį, ką ir aš dabar sakau, kad nu, pabandykit pabėgti ar kažką, nu, tai ir mus, tik tai aišku, mus ten griežčiau imdavo ir sakydavo, nu, tai arba kažką darykit, arba čia nėra ką važiuot. Nu, sėdi ten, sako, šiknu ir paskutiniai žmonėm ir reklamuojat maikę, žinai. Tai kaip matytų tėtis, važiuodamas pas trenerio, žinai. Nu jo, bet žinai, nu, bet tas iš tikrųjų suveikė, mes kažkaip po to pradėjom kažką daryti, ir, žinai, pirmia, aišku, tie bandymai visada baigdavosi, kad kažkur per daug persistengi ir kaip rodė į fotkę, kad draugai nuvažiavo, aš likau. O po to kažkaip, nu, tiesiog vieną kartą gavosi, kad net ir darant, tu davažiuoji iki finišo ir supranti, kad, žiūrėk, nu, galima ir taip davažiuoti iki to finišo. Ir tada, kaip vieną kartą pajauti kažkokį tą, atvažiuoji su tuo pabėgimu ir pasieki kažkokią tą vietą, sudalyvauji toj strateginiai paskutinio kilometro kovoj, kuri visai kitokia, negu iš grupės finišuojant ir saugesnė ir šiaip mažiau netikėtumo faktoriaus. Tai tada supranti, kad blemba, tai faina ir taip lengviau išlošti varžybas ir darai kažkokius, žinai, sprendimus ir tobulėjai. Tai nu, čia reikia tiesiog nebijot, daryt, tikrai nepasiseks 100%, bet tobulėsit ir kažkurio momentu gausis taip, kaip negu nieko nedarytumėt ir sėdėtumėt ir visada baigtumėt su tą grupę tas varžybas, bet iš to sakau, tai faina, kol tu pirmą kartą padarai, tas duoda tokį, o, pagaliau pasiekiau tą levelį, kad galiu davažiuoti. Bet ties tuo ir viskas baigėsi. Jau jūs tą stepą įveikėt ir turi judėti į priekį, jeigu nori tobulėti šitam reikalė ir pasiekti kažkokį rezultatą. Nesvarbu ten prizinė vieta, ne prizinė, dešimtukas, penkioliktukas, nesmė, bet ką turi daryti. Jo, bet šiaip iš tikrųjų labai geras tas aspektas. Kaip ir žinau, kad jūs kaip ir komanda buvot, kad vat, tėtis ta, ten, žinai, važybas važiuodavo ir panašiai, bet vat, kad ir paremdavo, aš tai prisiminiau savo vaikystę, tai man irgi, žinai, ten pas mus buvo tos pavaros apačioj, žinai, ant rėmo. Tai irgi, ten rankinėlės nupirko, o jau čia jau next level, žinai, tai vat, to, aš įsivaizduoju. Ir treneriui pačiam būna smagu ir malonės, nu, tas sportas tikrai ne vienas iš pigiausių už tas dviračių ir kai tėvai įsijungia vaikų, tai irgi, manau, toks, nu, tikrai, ir tam treneriui smagiau, kad tėvai padeda įsijungę ir nu, tam vaiko tokio dėmesio vis tiek parodymas ir nu, tu turi daiktus, kur tau padeda ir tėvai, ir, žinai, ir treneris, ir nu, toks jautiesi kaip ir paremtas iš visų pusių, žinai. Nu jo, bet čia, žinai, aš neatsakyčiau, netgi ne tas piniginis kažkoks faktorius žaidžia labiausiai, bet tas dėmesys, nu visada tu kažką darydamas stengiasi gauti kažkokį dėmesį. Tai kai tėvai įsijungia į tą tavo veiklą, tai manau, kad labai ir tave patį skatina. Tada, žinai, ir treneriui fainiau, kai, žinai, nereikia ten pas tėvus eiti ir prašyti, išleiskit, žinai, į varžybas važiuoti, o tėvai, žinai, suportina tą reikalą ir netgi, žinai, skatina. Tada vis toksai gaunasi natūralesnis, toks nedirbtinis, tai visas tas bandymas pasiekti kažkokio rezultato, o tiesiog tik treneriui smagiau dirb, kai žinau, kad gaus palaikymą iš tėvų ir iš pačio atleto, tiek, žinai, tas rezultatas, jisai, manau, kitaip ateina, negu ten kiekvieną dieną, žinai, ten reikia su bizūnu vyt, žinai, ir taip toliau. Nu, tai būdavo, nu, anksčiau, žinai, kai būdavo į vaikas, tai treneris 3 valandas ir prasideda verkšlenimas, ai, čia, žinai, ilgai, kodėl čia taip ilgai. Nu, atrodo, žinai, kad mums reikia praminti, kad treneris būtų laimingas, žinai. O dabar, žinai, kad eina va, išeini mėgėjų tą sportą, tai kur tu čia dabar pasakyk 3 valandos mažai, tai visi, ai, tu tai varom daugiau, žinai, tai aš šiandien nieko nėra, ką važiuočiu. Tai tas ir pasikeičia, ir tas ir faina iš tikrųjų mėgėjų sporte, kad vaikų sportą, tai tiem vaikam į gerklę kiša, nu, čia, žinai, taip
grubiai sakant, tą krūvį važiuokit, darykit ir jie daro, ten, žinai, neįdomiasi dėl ko, tiesiog daro ir viskas, žinai. O vat, kai ateina mėgėjai tą sportą, tai nėra problemų ir į save investuoti, ir knygą paskaityti, ir pakentėti, ir viską daryti yra žiauriai faina, ir važiuoti į kitą pusę Lietuvos, kad pravažiuoti ten varžybas 40 km, viskas yra faina ir čia tobulas reikalas. Tai vat, tas mane iš tikrųjų žavė tam mėgėjų sporte, nes nu, visai kitaip, pačiam įdomu kažką darai, aš ir save atkreipiu dėmesį, kad nu, visai kitaip, jeigu man tai būtų dabar kaip darbas kažkoks, turbūt taip ir būtų, kaip, nu, kaip profo klausė, o koks pas toje fainas dviratis, o dažnu atveju jis net nežino, nei kiek tas dviratis kainuoja realiai, nei kokios ten tos transmisijos ar kažko mėgėjų atvežta dviratį, tai jis tau išardys ir pasakys tau viską, kaip čia pas tave šustra ir faina, nes domisi tiesiog žmogus. Tai yra jo hobis, nedarbas ir tiesiog visi įdeda daugiau to indėlių. Jo, nes tas natūralumas toks ateina, o kartais jo, tas vaikus, vėlgi kartais tėvai, kaip tu sakai, žinai, gali ir pakenkt, nes sako, oi, man kaip pasimenu, irgi sakyti, oi, tai čia tavo sportas, tai čia arklių sportas, gal tu palsėk, pasėdėk, žinai, ant lovos, pavalgyk. Pavalgyk. Jo, važiuosi į Vištytį dabar pirmyn, gal šeštadienį, iš 110 km, žinai, ten 15, kiek ten, 14 metų vaikui, wow, tai čia, žinai. Tėvai kartais tokio blogą net daro, iš tikrųjų, kad taip lepina ir sako, oi, čia tas sportas, žinai. O kai toks gaunasi palaikymas, pušinimas, tai manau ir daug smagiau ir sportuoti. Ir ne tam pačiam vaiko aš įsivaizduoju irgi, žinai. Tai jo, ir kitas dalykas, žinai, iš to sporto, nu, aš ką asmeniškai gavau, tai labai daug tos disciplinų, žinai, nes tau ir tas vertybės kažkokia, žinai, sustato, nu, nežinau, pas mus trenerėkas, kad mes kažkaip visada tu turi lip per galvas kažkam, kad išloštum varžybas, bet lip tai kovodamas ir kažkaip, bet ne, kad kampą nukirsdamas ar kažką, nu, tu prasme, nu, tu nebūsi nuo to laimingesnis, kad kažkaip apgausi varžovą ir laimėsi, nors žinosi grįžęs namo, kad, nu, blemba, apgavau, žinai, nu, tas tau nekels pasitenkinimo, tai ir tą charakterį sportinį tokį, kad visur kabintis nagais ir ragais ir bandyti kažko, tai manau, tas po to labai ir gyvenime padeda, nes tu irgi biškį kitaip žiūrai tą reikalą ir nelauki, kol tau kažkas atneš, neatneš tau mama nei algos, nei ten žinai kažko, ko tu nori, nu, arba tu sudirbsi ir pasieksi tai, arba ne, nu, tai toks ir ir manau, kad čia žinai viskas į tą gyvenimą irgi susiveda. Kaip tai toliau. Aš sutinku, o žiūrėk, Power Meter, irgi atsimeni, kada pirmą nusipirkai Power Meter, nes jau toks kind of thing jau. Jau vis tiek aš įsivaizduoju, dar ten toks nebuvo. Prieš 3 metus. Ta prasme. Ta prasme, rimtai, prieš 3 metus kokius. Nu, 3-4 turbūt. Aš neturėjai? Neturėjau niekada, aš jokio Power Meterio. Esmė yra tame, kad kažkas ten šnekėdavo, bet ten tos kainos nubūdavo utopiniai, žinai, štuką eurų, žinai. Bet, žinai, tada dar pas mus dar, ne, jau buvo gal eurai. Bet dar anksčiau būdavo, nu tiesiog jisai būdavo neracionaliai brangus ir tiesiog, žinai, tu pagalvoji, o žiūrėk, už tą kainą išeina ratai arba Power Meteris. Nu ir tiesiog tau nekildavo minčių, ką rinktis, nu. Iš ratų tu gausi realų rezultatą, kuris leis tau važiuoti greičiau, iš Power Meterio jis tau neleis važiuoti greičiau, jis tiesiog toks tai kaip rodikliam sekt ir savo rezultato sėkimui, tobulėjimui ir taip toliau. Tai aš tą Power Meterį vėlai įsigijau, aš baisiai galiu ir netikėjau, nes nu visada ir dabar turbūt važiuoju labai daug pagal savijau, tai iš pojūčių, nu jeigu tu turi šiandien daryti darbinę treniruotę, ten atkarpas po 300 PM ar 400 vatų, nu, bet tau nesivažiuoja šiandien, nu, važiuoja ir tu ten nieko nepadarai ir jau tik tai save alini, nu, tai iš to vis tiek nebus jokios, jokio rezultato, aš lyginu kaip su kelionė, jeigu tu planuoji važiuoti į Ispaniją su mašina ir tau ties Kaunu pradeda variklis kalt, tai negi tu važiuosi toliau, nu nėra tikslo važiuoti toliau, nes tu vis tiek nedavažiuosi galutinio taško, tai nėra ko savęs ten plėšyti, reikia važiuoti namo, palsėti ir tą treniruotę nukelti arba iš visos nedaryti šią savaitę, nes jau tarkim rytoj jinai nebetinka pagal tavo planą.
Tai mano požiūris yra toksai, o tas PowerMeteris, tai nežinau, dabar prigijo, tai man jis labai patinka ir faina ten ir pasiekti. Ir manau, kad jisai yra objektyvesnis tas rodiklis negu pulsas. Tai tu čia atsakai mano hipotetinį, kur aš kažkada turėjau dilemą, iš tikrųjų, bet kurią išsprendžiau panašiai. Turint 700 eurų, tai ką plento atstovai pirkti? Power meterį ar karboninius ratus? Tai ratus įnareikšmė. Čia nėra net O ką. Čia net ne. miškininkui? Aš supratau, kad čia neklausimas dabar hipotetinis, nėra čia ką galvot. Bet kitiems šiaip buvo, žinok, yra, kur blembo ką pirktų. Turiu 700 eurų, žinai, turiu plentinį. Aš irgi sakau, ratus pirk, seniai, važiuosi, klausysi, kaip gerai švilpia ir norėsi toliau minti ir kentėti. Rieda geriau, atrodo geriau, Vienpusė. sveria mažiau, power meteris netrodo geriau, sveria daugiau ir nevažiuoja greičiau, jisai nuo to tai. O Pliusai ir miškininkui, minusai. jo, o žiūrėk, eimai miškininkui, pavyzdžiui, MTB. Nu, tu ratai, tarkim, turi tokį, bet tas ratai, kaip tu sakydavai, kad ratai irgi daug duoda šiaip, ne? MTB. MTB ratai duoda dar daugiau, nes plente, nu tarkim, MTB ratai pas mane yra daug lengvesni negu plentumas. MTB ratai sveria apie kilogramą 200, plento ratai apie 1,5 kilogramo. Tai gana didelis skirtumas palyginus. Bet esmė yra tame, kad MTB tu turi labai daug trumpi, kažkur pagreitėjai, sustoji, posūkis, labai daug reikia bėgėti ir stabdyti dviratį, kuo jisai yra lengvesnis. Ir ypač ta rotacinė masė, kurią tu pastoviai suki, tai yra būtent ratai, tai kuo jie yra lengvesni, reiškia, su tu greičiau tu stoji, tu greičiau bėgėjai ir tu mažiau energijos iš tavęs reikalauja. Tai ratai yra čia numeris vienas turbūt po karboninio rėmo. Plente biški yra kitaip, tai plente tu juos įsuki ir jie sukasi, tai nėra to tokio pastovaus tampimus. Aišku, ten jeigu kažkokį kriterijumą žiūrėsim ar kažką, kur aštrus posūkiai, na, tai ten irgi laimi ten kažkokį lengvesnį gal ratai, kažkas, kuriuos lengviau įsuk. Tai, na, čia niuansėliai tokie. Nu, Bet supratau. MTB irgi vienareikšmiškai ratai, čia yra Tai numeris vienas. žodžiu, kas turi 700 eurų ir galvoja, kad pirkt power meterį ir neturit gerų ratų, tai pirkit ratus. Jo, ir šiaip power meteris MTB, jisai, jeigu tu nevažiuoji kalnuose, tai jis tau neduos kažkokio, tarkim, rodiklio, nes jeigu tu važiuoji plentę, tai pas tave kreivė va taip vyksta dažniausiai, pakankamai lygiai. O MTB gaunasi, kad tu pamini, riedi, tai ten va toksai šoka nulis, šoka nulis, šoka nulis. Tai iš to tu negauni, aišku, tau išveda ten rato vidutinį, pagal tai tu, jeigu dažnai važiuoji tą ratą, gali lyginti savo tuos, bet tu iš to negauni. Aišku, jeigu tu važiuoji kai Šveicarijoje ir tu žinai, kad pas tave yra va, ten kokie 400 vatų ar ten 350, čia yra riba, kurią tu gali laikyti, tarkim, ten porą valandų, bet tarkim, 360 tu nebegali laikyti. Tai tau labai padeda tą susiskaičiuoti viską. Nu, tu atvažiuoji tą kalną ir tu matai, kad Hebra važiuoja nu, 400 vatų pirmą kalną. Ir tu supranti, kad nu, tu gali vieną kalną su jais gali važiuoti, bet tave išjungs po to ir bus ragas. Tai tu tiesiog nu, nusimeti tuos vatus, dažnai nu, tave priverčia tai atsilikti nuo varžovų. Bet jeigu tie varžovai yra nu, panašaus į tavo pajėgumą, tai tu juos, tarkim, turi keturis kalnus, tai tikėtina, kad trečiam kalne tu jį pagausi ir jisai bus visiškai miręs ir važiuosi tu jį kaip prastovinti, nes jisai tiesiog bus save įsėmęs ir jam saugiklius bus išmušę ir tu pro jį kaip prastovinti ir jisai bendroji sumoji, nors pradžioje atrodė labai gerai, bendroji rezultatų lentelė per paskutinį kalną išims ten 20 minučių, jeigu ne daugiau. Nu, tavęs tai tiesiog tu tą pasisiri. Taip, jeigu varžovas važiuoja į pirmą kalną, antrą kalną ir davažiuoja iki finišo, nu, tai tau taip ar taip nebuvo su juo pakeliui ir jisai visa galva stipresnis. Čia net ir Šveicarijoje, kai mes važiavom, atsimenu, kažkuria iš dienų ant kalniuko žiūrim važiuoja, bet matom, kad normalūs bičai. Ir ten buvo iš profų, kurie irgi matyt Hebra bandė su šiuteriais ir visais kabintis. Ir taip išjungia, kad kai važiavom, tai jisai, kai zombis į mane pažiūrėjo, bet mes pro juos pravažiavom dvigubai greičiau, negu jie važiavo.
Ir nes, nu, viskas jau buvo, viską atidavęs ir jam rieda, tiesiog nevažiuoja, o rieda iki to finišo. Tai, nu, turi pasisverti. Tai, jeigu kalbam apie kalnus, tai power meteris labai dažnai gali labai pagelbėti ir biškį pastrateguoti tą savo kelią iki finišo. Tas gal irgi netrodo labai fainai ir sakys, blemba, tai čia tik tai skaičiukais pasirėmi ir taip toliau. Nu, bet taip jau yra, jeigu tu nori kažkokio rezultato pasiekti, taip ir profai važiuoja, jeigu, žino Frumas, kaip pavyzdys, kažkuriais metais žino, kiek gali įvažiuoti į kalną, kokiais vatais, ir jisai nieko negaudydavo, visi bėga, jis negaudo, nes jisai žino, kad laiko tuos pačius vatus ir nieks už jį greičiau į tą kalną negali įvažiuoti. Taip, nuvažiuoja kilometrą greičiau, išjungia, parvažiuoja ir niekur nuo jo nepabėgo, tai čia tiesiog, nu, pasidarai namų darbus. Ir po to žaidi su tuo. Kai esi mėgėjęs biškį kitaip, nes visada atsiras, kas te už tave bus stipresnis ir silpnesnis. Na, supratau. O man, ta prasme, įdomus tas laikai, aš čia dar irgi tokį straipsnį skaičiau, labai yra mūsų geras Vilkaviškio krašto laikraštis, toks Santaka. Yra tavo senų nuotraukų. Yra ten. Aš dar ten vis dar perspektyvus, kaip mano tėtis sako. Santakoj tu vis dar perspektyvus ir dar gali kažką išlaužti. Tau dar nėra 30 metų. Šiemet bus, ne 30 metų. Tai va, tik to dar perspektyvus jau po 30 metų. Da, kitai. Aš manau, kad dar virš 30 aš te galiu kaip perspektyvus įkristi į kažkokį. Galėsi būti perspektyvus jau, žinai, kur veteranų tauriai. Taip, taip, skiriasi grupė, bet vis dar perspektyvus išlieka. Taip, tai matai šitą nuotrauką? Jo, matau. Tai čia važiavai dar jau su tuo dviračiu, ne, Navardausko, tai tas dviratis perpirkai, kurį aš dabar va, turiu čia, pa, galima parodyti kažkam, kad yra va, tas pats dviratis, matai. O man įdomesnis šitas čia Prancūzijoje kažkoks varžybos, nes čia va, rašo, kad Prancūzijoje. Jo, jo, čia Prancūzijoje varžybos ir čia aš buvau pirmas, o po dešinę yra kitas kolega iš Vilkaviškio, su kuriuo turbūt 10 metų sportavom ir kartu gyvenom Prancūzijoje, bet irgi yra toks durnas reikalas, ko aš po to labai pradėjau vengti, tai ta vidinė konkurencija komandoje, kur ten tiesiog buvo tokios sąlygos, kad mes gyvenom ir prancūzas, tas vadinamas menedžeris mūsų, direktorius tos komandos, prieš kiekvieną startą pasakydavo, kas šiandien parodys rezultatą, bus galima kalbėti apie aukštesnio rango komandą. Mhm. Nu, tai mums jauniem, tai, nu, kai, nežinau, kaip buliui vartus atvert, nu, visi startą duoda ir visi lėkia ir niekas ten, žinai, apie komandinį darbą ar kažkokią pagalbą ten klausimo nėra, visi nori pabėgti iš tos šūdino reikalo, tarkim, taip, ir nori geresnės komandos, kuriau duos ten dviretį, masažistus ir taip toliau iš serijos, nes mes važiuodom, atvažiuoja hebrai trina kojas masažistai, tu ten pats sau trinėsi tas kojas arba nesitrini nu, iš serijos, pats važiuodamas galvoji, kas tau traška dviretį ir kaip tau jį reikės susitaupyti ir iš kur susitvarkyti ir iš kur gauti tau pinigų. Ir, nu, tiesiog tokia durna buvo, durnas reikalas, kad mes, vat, su vienu geriausiu draugu gyvenom 2 mėnesius tam pačiam kambarį ir mes su juo nesišnekėjom, nes ta konkurencija ant tiek suvalgė, kad, nu, iš tikrųjų buvo tragedija ir kol negrįžom į Lietuvą ir kažkokiam vakarėlį nesusitikom ir tik tada įsiaiškinom, ta prasme, kad, nu, nesąmonė, bet bet tiesiog ant tiek išvarė visą tą tokį vaibą, kad nu, ten buvo kančia ir tokia, žinai, vidinė ir kai tu važiuoji va, akis į akį ir ten per pusę dviračio laimi, ir, nu, bet tas nekelia. Ta prasme, tu džiaugiesi, kad tu laimėjai, bet tas galutiniam variantė nesidžiaugi, nes šalia tavęs kambarį sėdi bičas, kuris turėtų džiaugtis, nes atvažiuojam pirmas, antras, bet jam nefaina, kad jisai antras liko, o aš toksai, tipo, kaip ir džiaugiesi, kad laimėjo, bet realiai, nu, nėra to pasitenkinimo ir, žinai, kad kitose varžybose vėl ta vidinė konkurencija ir tas durnas reikalas bus, tai tai, nežinau, ta pergalė, tipo, buvo faina gal, bet aš jos pakarto turbūt nenorėčiau. Nu, ten nebuvo pats smagiausias laikotarpis, manau, tarkim, karjerai. Nu, geras, nežinau, aš tos info. O, bet, tarkim, bet tas
tavo draugas Pečiulis paskui kažkaip medė sportą, kaip, ar jūs abu paskui medėt po tos Prancūzijos, kaip ten finalė Ne, gavosi? nu tai aš dar po to, po Prancūzijos, čia buvo vieni metai, po to dar kitais metais ten mes abu važiavom, bet aš po to ten kažkaip greitai iš ten išvažiavau, Pečiulis dar gal kuris metus ten bandė važiuoti, bet irgi ten ir į kitą komandą buvo nuėjęs, bet irgi neprilipo. Po to, žinai, būna, nu, grįžti arba numeti, arba pradedi važinėtis taip, kaip aš mėgėjiškai ir kažką čia vietiniai rinkoje daryti. O kiti tiesiog, žinai, pakabina tą dviratį ir uždaro klausimą ir eina gyvenimo. Tai... Čia tas turbūt yra sunkiausias momentas, ne? Vat, tas 19-20 metų, kaip ir tu nekartą jau sakėt, kad tas kaip būna, nu, kai išeini iš tų jaunių, ne, jau treneris, nu, nėra tų varžybų tiem jauniam, ne, ten, ten, jo, ypač nu, čia... tuo metu. Ne, nu, labai durnas tas reikalas, nes, nu, tiesiog nėra kur pasidėti tau. Tada tu skambini arba rašai kažkokiam belgui ar prancūzui, kurio tu nepažįsti, visiškai neturi žalio supratimo, tau sakė kažkoks draugas, draugo draugas, kad ten yra įmanoma. Ir tu tiesiog žinai, kad tai yra vienintelis taškas, kur tu ten gali pabandyti kažkur kabintis ir gal kažkas tave pamatys ir pasims po sparneliu. Nu, ir tiesiog tu arba imi tą bilietą loterijos arba neimi, tai pasimė pabandai, kažkam pasiseka užsikabina. Turbūt ten viens kitas procentas, kiti nu, nuskęsta ir natūrali tokia atranka ir nieko tu čia nepadarysi, žinai. Aišku, gal ten, žinai, buvo galima dar būt 5 metus bandyti ir gal prasimuši, nu, tas pats Bogdonas, nu, jisai į profus prasimuši tikrai labai vėlai, nu, bet po to ta karjera susidėliojo tikrai gerai, bet, nu, vien dėl to, nes bičas buvo susispyręs ir niekur nesiblaškė, psichologiškai turbūt super stiprus buvo ir siekė to savo tikslo, tai čia labai sveikėtina, bet čia istorija, kuri gerai baigėsi, o yra kita nu, medalio pusė, kur tu gali bandyti ten iki 28 kapstytis ir galutiniam variantui nu, nepais, nu, kas labai irgi realu, gal net ir labiau realu, kad pais ir gaunasi, kad žinai, tu grįžti namo ten iš serijos gerai 25-6 metų, tu baigęs mokyklą, jeigu baigęs jau gerai, mokslų neturi, niekas, nu, ta prasme, tu niekam nereikalingas esi ir tu vėl, žinai, turi kabintis į tą gyvenimą kažkaip, ar ait mokintis, ar ait dirbti ir kažkaip, žinai, vis tiek nori kažką pasibaigti nu, iš serijos, nes ne faina, žinai, kai susitinki kažką pasakyti, kad, nu, nu, tai čia taip gavosi, žinai, aišku, čia irgi, žinai, tas požiūrio klausimas, tai gal niekam irgi neturėtų būti įdomus. Bet, nu, tiesiog, toksai sunkus reikalas, tai, vat, kai buvo čia Stakių komanda, ta pati Klaipėdos komanda, nu, čia labai super geros idėjos ir žiauriai geras tramplinas į kažkokį profesionalų sportą, bet, nu, tam reikia labai daug pinigų ir gerų partnerių, kurie, nes ten nesigaus, nu, ta prasme, esmė yra, čia kaip Žalgirio komanda, tai tu turi mažo biudžeto komanda, tu ieškai neatsiskleidusių talentų, juos užaugini ir nu, tikėti, kad tu, kad tapsi Eurolygos čempionas, tai yra labai mažai šansų, nes tu tik tai užsiaugini, jau išmokai juos žaisti ir jie iškart pakelia sparnus ir išeina į rimtas komandas ir vėl tu iš dugno kažką imi ir augini. Bet va, to reikia, tarkim, Lietuvoj, kad būtų ta, kur va, paimtų tave iš jaunių, 4 metus palaikytų, užaugintų ir tu pramuštum į kažkoją komandą kelią. Ir tada, jeigu tu išeini, nu kažkur, nu vėlgi, užsirekomenduoji kaip lietuvis kažką, komandai trūksta kažkokio nario, kažką, gal turi ką pasiūlyti. Ir tada traukiu už rankytės ar kojos kitą lietuvį į komandą, kur, žinai, iš serijos, nu, aš manau, kad taip turėtų viskas vykti. Ir tam reikia, nu, pastovių didelių pinigų, o tas rezultatas, nu, jisai toksai banguojantis ir su juo labai kažkur iššaut, nu, labai yra sudėtinga. Tai gaila, kad va, dabar viskas vėl subiro, nes nu, kebra tikrai gera ir reikia tikėtis, kad jie kažkur užsikabins. O nu, jiem čia Lietuvoje su mumis važiuot, nu ne, ir čia ką važiuot. Nu, žmonės mina po 30 tūkstančių kilometrų. Aš čia irgi tipo laikomas vienas iš tokių ale lyderių. Važiuoju 7000 km, nu apie ką mes šnekam, tu prasme, nu, nėra ką šnekėti, nu vieni vartai,
ten, žinai, jeigu pavyksta kažkur įkasti, jau džiaugiesi, kad gerai sužaidžiau, žinai, bet realybėje tai yra taip, kad nu, nėra, ką ten važiuoja, ta prasme, ten du skirtingi dalykai, kai tu dirbi 5 dienas per savaitę ir tu dirbi 1 dieną per savaitę, apie kokį tu lygų rezultatą gali šnekėti nuo serijos. Tai, nu, aš kažkaip tokio mąstymo ir, nu, skaičiai tą rodo, tai tu negali lyginti su tuo, kuris tą daro, tarkim, pilną darbo dieną, o tu ten užsiemi kiekvieną dieną po valandą ar dvi, ten to žaidi tu. Tiesiog. Ne, supratau, tai va tas tavo požiūris man visada irgi patiko ir kad Lietuvoje kad būtų toks palaikymas, nes, nu, tikrai tam lietuviui, kaip ir tu sakėjai, ar dar kažkas sakė, nu, tai čia lietuvis tokių, žinai, belgų, tai čia yra pusė Belgijos, tokių kaip tu čia, čia kažkoks lietuvis, tai maždaug, tipo, kam čia reikia? Ne, nu, tai... ne, nu, reikia, žinai, suprasti ir tą dalyką, kad jeigu tu esi tokio pačio, nu, tarkim, komanda renkasi iš 10 žmonių, ne, yra, nu, iš 5, tarkim, yra 4 belgai ir yra 1 lietuvis. Tai nebent tai yra algų klausimas ir lietuvis yra pigiausias, tai tokiu atveju gali, nu, tiesiog, nu, čia biznis tai, yra, nu, čia. Jo, kad čia stebuklo nėra. Jeigu jisai pigiausias, bet tokio pačio galingumo ir tikrai bus ten, žinai, sąžiningas, jis nekels ten audrų, jisai tikrai dirbs ten ant kažkokio lyderio, jis tobulo žmogus. Bet jeigu mes kalbam ne apie algas, o tiesiog reikia įsirinkti geriausią žmogų, tai kam imti svetim šalį, jei gali savo šalies paimti. Viskas, nu, čia, žinai, toksai labai paprasta matematika. Ir, akivaizdus dalykas toks, jo. Ir tu niekur negali nuo to pabėgti, tu turi realiai būti visa galva aukščiau, nu, kai buvo čia vienais metais Ramūnas. Nu, kai vienintelis tais metais išmėgėjų komandos tiesiai šoko į prof, nes jisai buvo visa galva aukščiau ir ten kiekvienas varžybas tarši ir be gailišio ir, nu, tiesiog jį pamatė ir pasimė, nes tai buvo tiesiog fenomenalus dviratininkas tais metais. Tai čia... Jau, tai turbūt, o vat ką palengėm, nes dabar čia visi išsilaksti po tas komandas, kaip ir labai gerai, Beniušis, Lašinis, ne, ten, tie kiti jėstų komandas Lietuviai, tas pats jūsų Gustas Raugal irgi į komandą užsikamintų, o ką jiems dabar palinkėtum dabar tokioj jau kaip ir dabar naujas etapas tose komandose, ką norėtum aš to godiškio palinkėtum? Ne, nu čia, žinai, nesvarbu, bet aš manau, kad aš jiems linkėčiau, kad jie tiesiog kabintųsi, stengtųsi, ieškotųsi, kurtų tą tokį vaibą vidinį, kad komandai būtų ne viens kitam konkurencija, o kad davai darom bendrai. Ir visada tai būna, kai tu darai kaip kumštis, tai visiems gerai ir dažniausiai išeina ne vienas, o keli, tarkim, toliau. Kai tu darai kiekvienas savo, gaunasi šūdas ir niekas niekur neina toliau. Tai turbūt linkėčiau, kad visiems būt kaip kumštis, dirbt ir tiesiog nepasiduot, nes daug tų durnų momentų, kur, žinai, nu, tu įdedi tikrai, nu, įsivaizduok, 30 tūkstančių kilometrų per sezoną numint, nu, tai yra didelis darbas, daug tų valandų sėdi, ne visada tas oras saulytė išviečia, dažnai lyja ir taip toliau, tai skauda ta, tai ena, tai trauma, tai dar kažkas, tai draugai varo kažkur pabūti į gamtą, o tu turi važiuoti su tuo dviračiu. Tai yra tikrai sunkus darbas ir didelis pasiaukojimas, tai tiesiog, kad laikytųsi ir bandytųsi kabinti, nu, reikia mums tų sportininkų, nu, tuoj, nu, tiesiog nebeturim, kas atstovauja Lietuvą, nors anksčiau, nu, buvom tikrai atrodė dviratininkai iš Lietuvos pakankamai stiprus ir visai nemažai mes jų turėdavom, bet kai dabar palygini, kiek Latvijų yra ir kiek Lietuvų, nu, biškilių nadarus ir jie tikrai rimti atletai, gerai sutverti, gerai užauginti, tiesiog reikia testą darbą padaryti ir tikėtis, kad kažkur užsikabins ir išaus kažkas. Mhm, tai labai šaunu, aš irgi manau, aš irgi tikiuosi, kad galėsim per Eurosportą paskui žiūrėti, kuris ten pojasi. Tai čia tik ne, tai su daug su jų bendrauju ir, nu, tikrai linki visiems gero ir kad jie kažkur bandytų, darytų, nes, nu, ir aš buvau pats tokioj situacijoje, ir kažkurią momentą pasiduodė, bet, nu, nu, reikia kažkam vis tiek, žinai, daryti ir nepasiduotam reikalui. Nes, nu, tas kelias, nu, jisai šūdinas toksai yra, žinai, mes visi matom, nu, tiesiog taip yra, žinai, čia gali viniot, pasakot, fainas, nu, ne faina, ten
nieko ten, žinai, faino nėra, kai tu pinigų neturi, gyven kur neturi, kažkas mokosi, žiūrėk, naują mašiną nusipirko, tu nieko neturi. Važinėjai ir tikėsi, kad kažkas pramuš. Visi mato, žinai, kad o, tu lipi ant podiumo ir tau deda medalį. Tai čia yra kiek procento dalis viso proceso. Tai labai daug yra to po vandeninio, kur tu turi keltis, lipi per save, daryti treniruoti, nedaryti treniruoti. Nu, ta prasme, ten labai super daug visko ir tiesiog tas kelias sunkus ir tas sportas sunkus. Tai jau kai prasimuši, gal biškį lengviau, nes tada tu gali atsipalaiduoti, žinai, kad turi komandą, tau nereik rūpintis, kaip čia į stovyklą išvažiuoti, kokį dviratį, iš kur ratus gauti, iš kur ten, žinai, kažką. Tai jau kai prasimuši, viskas ok, bet iki to prasimušimo, tai tas kelias pakankamai sudėtingas yra. Jo, tai o tarkim, va dabar iš tų važiavai dar, nu, pernai tokius, aišku, buvo įdomesnės metas, bet kiek esu girdėjęs, kad, nu, kai kuriems ten tuose Lietuvos lygumose, tai jau Beniušio, tarkim, ta forma buvo tikrai, ne, labai gera, kaip pats matei ten, nu, aišku, visą Klaipėdą ten buvo labai galinga, bet... Ne, nu, Beniušis tikrai įdėjo daug darbo ir jam tikrai, kaip sakant, tuo žargonu pramušė gerai ir ta kojytė sukosi pas jį labai gerai. Ir, nu, nieko keisto, nu, jisai 2 metus dėjo didelį darbą į tuos kilometrus ir tiesiog jisai užaugo, subrendo kaip vyras ir turbūt dar toliau bręsta ir ta jėga ir viskas tik didės, tai potencialo daug ir, nu, labai būtų liūdna, jeigu nesigautų, tai aš tikrai linkiu, kad jie važiuotų, bet jiem reikia, nu, normalių varžybų čia. Pas mus, nu, tiesiog, nu, jie netobulėja, čia kaip sakau, kai važiuot grupėje ir nieko nedaryt, nu, pas mus, nu, važiuojant, kaip Klaipėda atvažiuoja, viskas faina, jie taip ir turi važiuot, kad atvažiuotų pirmas ten 7 ir pirmas 10, čia viskas yra ok, bet, nu, nu, jie čia negauna tos konkurencijos, jie ten padaro vieną protingą veiksmą ant šoninio vėjo, viskas, jau nuvažiavo ten visa komanda ir dar plus 5 žmonės, dar porą atakų, nu, ir mes nieko negalim padaryti, nes mes fiziškai esam nepasiruošę ir jų dauguma. Tai taktiškai žaidžiant jie labai, iš pradžių galbūt dar jiem sudėtingiau, nes nežinojo, kaip čia viskas vyksta, atėjo Bagdonas į komandą, sustatė konkrečiai be klausimų ir viskas. Ir tas labai greitai įsisprendė ir parodė, ką reiškia komanda ir ką reiškia pavieniai dviratininkai. Ir tai yra džiugu, bet automatiškai tuo pačiu, nu, yra toks dalykas, kad truputį ir greuna tą mėgėjų sportą, nes niekas nebenori važiuoti A distancijų, labai sumažėja žmonių skaičius, nes, nu, visi atvažiuoja pasimatuoti. O kai jie atvažiuoja, nu, ten nėra ką matuotis ten. Ir, ta prasme, prie startą aš galiu pasakyti visą seka, kaip viskas vyks ir tiesiog jie turės įsirinką šiandien laimėjusi serijos. Nu, taip ir. Tai, žinai, nu, tai jiem linkėčiau važiuoti tas gonkės, kur jie tobulės ir auks ir atvažiuoti, aišku, kaip į šventę kažkokias tas vieną kitą sudalyvauti ir parodyti, kas yra tikras profesionalas. Bet iš serijos, nu, čia, žinai, nu, nėra ką žais, čia nebeta smėlio dėžėje, tarkim, jiem. Jeigu nori aukti, jeigu nori tai pasirinkti šlovės ar kažko, nu, irgi, žinai, to reikia, nes tu įdedi daug darbo ir nenori, nori ir tos realizacijos, kaip sakau, tai, nu, čia, sakau, yra daug medalių, realiai 2 yra medalio pusės, bet iš esmės, žinai, tokio bendrai mąstant. Bet nieko prieš, kuo, žinai, daugiau profų, tai tuo auga lygis ir stiprėjam mes ir nes kai yra kažkas stipresnis, visada ta tempia už ausų, nes tu nori irgi matuoti su jais ir būt panašaus pajėgumo. Ne, ja, supratu, tai faktas. O žiūrėk, tai dabar bus tas sezonas, manau, kad bus tikrai vėl jau šįmet, gal bus normalesnis nei pernai, o Kolibriai, va dabar, jeigu apie Kolibrius, tai Ratkevičius pas jūs atėjo, ne, į komandą, į A, kaip čia? Jo, prisitraukim Ratkevičių. Ir dar vieną turim bombą, labai bomba. Gerą. Bomba, paslapti jau. Dabar dar, čia bus, ne? Dar paslapti, šiandien tik tai sudėjome visas detalės, bet manau, kad irgi labai geras žmogus ir įneš labai gero pozityvo ir tą komandą mūsų padarys labai konkurencingą ir
tokia stipria, kur galėsim vėl konkuruoti, gal net ir tiem patiem kažkiek profam, jeigu bus kabintis į atlapus, nes realiai toks ir yra tikslas. Aš į varžybas nevažiuoju, jeigu nebandyti išlošti, o tikėtis, ai, nu, tai čia jie jau pabėgo, tai jau viskas varžybos baig. Nu, ne, aš geriau pabandysiu, pralošiu, bet nu, iš principo mano tikslas yra pabandyti jiem įkast ir pabandyti juos išmušti iš to komforto zonos ir parodyti, kad, žinai, mes mėgėjai irgi nesam kažkokie lapuchai, kaip sakant. O treniruojamės, įdedam darbo ir tikrai galim kitą kartą, nu, ne po vieną, bet tarkim pasikoperavus, tikrai galim duoti jiem konkurencijos ir kad jie biškiai irgi sustresuotų ir pradėtų ne for fun važiuoti, o biškiai irgi, kaip sakant, išsimuštų iš komforto zonos ir turėtų pasugalvą, kaip čia išlošinti tas varžybas. Na, supratau. Tai šiaip mačiau merginų jūsų video Kolibrio prieš šventes, prieš kalėdas, tai irgi labai fainas video. Net nustebino, kad čia lietuviai padarė taip šio laikiškai. Tikrai jo, tai net lenkai buvo pasidalinę MTB varžybų tų kresovės. Ne. O tai koks Kolibrių planas? Nu, tavo gal asmeniškai, bet ir Kolibrių 21 metų. Jeigu o tai mes, tie planai, tai žinai, nu, mes kaip mėgėjai, tai esam, aišku, aš stengiuosi į tą komandą, ne, aš kiek įmanoma daugiau profesionalumo ir kad mes siektumėm rezultato, bet reikia suprast, kad nu, didžioji dalis komandos nu, nenori to profesionalumo ir nori to fun faktoriaus, kur aš iš tikrųjų noriu, nes nu, iš to nevalgai duonos ir tu nori, kad tau būtų smagu, jeigu tau bus kai antras darbas, nu, tai turbūt tu ten labai daug tų pastangų nedėsi, tai mūsų, aišku, pagrindinis, tai kad būtų smagu ir ten kažkokios turim ir tas stovyklas ir kažką, tai kad tas vaibas būtų vidinis smagus, nebūtų ten tos vidiniais konkurencijos ar kažko. Dėl to mes labai dažnai, nu, aš asmeniškai stengiuosi į komandą nedaryti kažkokio monopolio, ta prasme, jeigu Lietuvoje yra ten kažkiek tų stiprių dviratininkų, tai mano tikslas nėra juos visus surinkti po vieną maikę ir tada, nu, nėra prieš ką važiuoti, ta prasme, į serijos, tada gaunasi, kad tu važiuoji viduje tos komandos, tai aš visada esu už tai, kad komandai būtų po du, turbūt labai stiprius kokius žmonės, du, tris, ir tada viskas daug įdomiau pasidaro, nes vyksta kova tarp komandų ir visiems įdomu, žinai, ir ypač netgi pasidžiaugsinu, kad vat, ir dabar ir Kaunas darosi savo komandą ir tas irgi faina, kai ne tik tarp komandų, bet ir tarp miestų yra, nes kuriasi tos bendruomenės ir vis tiek, jeigu tu esi kaunietis, tau bus sunku treniruoti su Vilniaus komanda, nu, kaip serijos, nes tu ten neprivažinėsi ir taip toliau. Tai visada smagu, nu, turėti tą savo bendruomenę, su kuria tu važinėjai treniruotis ir su kuria tu gali pavaržybauti ir pabandyti kažką padaryti. Nu, čia nežaidžiam tas varžybas ir tas yra labai smagu. Tai va, tai komandos tikslas, tai aišku, mes į visas varžybas važiuojam su tikslu išlošti, čia kito klausimo nėra, o kaip gaunasi, taip gaunasi. Tai šiemet irgi turim numatę nemažai varžybų užsienyje, o kaip gausi čia su to COVID-u, tai sunku pasakyti, nes 2022 planuojam startuotą Cape Epica, tai ieškom dar intensyviai ir rėmėjų ir kažko, nes biudžetai ten nejuokingi, bet aš kažkaip manau, kad mes debiutuosim tose varžybose ir padarysim istorinį startą. O kaip pasieksis? Aišku, dar turbūt nežinai, su ko važiuosi, nes nu, dar čia 22 metai, dar čia toli. Ne, žinau, tai planas tai yra su Arnoldu Valiauga, mes važiuosim, nors na. Ir jisai išėjo iš Kolibrių, bet nu, čia mūsų toksai buvo planas ir tas sepikas, norėjom atsirinkti, tai pakeitimų tikrai čia turbūt šitam klausimui nedarysim, jeigu nebent ten kokios lygos arba traumos ar kažkas. Bet planas važiuoti, planuojam važiuoti mes dviese, turbūt irgi imsim kažkokį medijos žmogų, kad truputį pasidalinti ir kad visiems būtų smagu ir kartu su mumis išgyventų tą reikalą ir kažką bandysim daryti. Nu, supratau, tai smagu galėti. O tai žiūrėk, jeigu toks va, tokios laidelės laiky kardaną vedėjas norėtų į Kolibrius ateit, ką reikia rašyti? Kokį raštą, kad aš toks labai geras,
Labai gražus, turi daug jėgos, daug gero humoro jausmo. Kaip pas, pavyzdžiui, darot ar kažkokios, ar, nu, jeigu norėtų žmogus rašyti, tai labai daug reiks surinkti. Ką reiktų padaryti, pavyzdžiui, ar tribdai? Į kolibrius. Iš tikrųjų, tai viskas vyksta, turbūt daug rašo žmonių vidury sezono, bet vidury sezono mes nieko nesprendžiam. Dažniausiai visas sprendimas vyksta po sezono, tam žiemos periode. Tai, nu, ne, matu, mes irgi nesam ta komanda, kuri, mano tikslas irgi, kad nebūtų 100 žmonių komandoje, nes tada nėra įsimėto tokiom grupelėm ir tas nėra, mano galvoje, gerai. Tai tikslas yra, kad būtų pakankamai maža komanda, apie 30-35 narius, ir kad jie visi bendrautų ir visi visus pažiniotų, o ne, kad važiuoju varžybos ir palapinėje kažkai toks, nematys aš jau dar gyvenime, čia suvažiuoju žmus, nu tai čia ne komanda, ta prasme, čia būrėlė, žinai, bet mano toks mąstymas. Bet turbūt tai reikia, arba tu turi, nu, kai mes sakom, nu, mes nesam ta komanda, kur mums kažkas atneša pinigų ir sako, imkit ir va, darykit kažką gerą. Mes patys turim susirasti tą rėmimą ir mes visada stengiamės, kad tas narys, kuris ateina, kad įneštų kažkokį savo indėlį į komandos pačią veiklą. Tai nebūtinai tai turi būti kažkoks, kaip pavyzdys, rezultatas. Nu, vieni ateina, mes kviečiamės žmonės, kurie potencialiai yra stiprus ir gali rodyti rezultatą. Nu, kaip, pavyzdžiui, toks Marius, nu, jisai tikrai pajėgus, jisai gali rodyti rezultatą ir gali, tarkim, komandą išjudinti ir pasiūlyti gal kažkokių įdomių kelionių, įdomių startų ir taip toliau. Yra kitas žmogus, kaip pavyzdys, kuris ateina ir sako, blemba, hebra, aš gerai moku su Facebooku dirbti ir daryti reklamą, pritraukti jom sekėjų ir taip toliau. Ok, nu mes to nemokam, pinigų tam sumokėti mes irgi neturim, reiškia, nu mums irgi tokio žmogaus reikia. Tai iš esmės tai ne tik sportinis rezultatas, bet esmė klausimas ne, turėtų būti ne ką duosi man, o ką mes tau galim duoti ir ką tu gali duoti komandai. Ir jeigu mes tą randam bendrą ryšį, tai valiau važiuojam, jeigu ne, nu tai sorry, bet nu, tiesiog, nu taip, nu taip yra, nu čia į darbą irgi, kai ateini, tai nesakai, mes nedarom tokio būrelio, mes norim atrodyti pakankamai profesionaliais, bet, nu, ne, tu, duok tu mums kažką ir aš tikrai pasistengsiu duoti tau kažką, kad tu irgi būtum patenkintas ir kažką važiuoti. Gerai, palauk, žymiuosiu čia viską, ką čia man reikia padaryti, kad tau parašyti, žinai, ir ką aš tau galiu duoti. O žiūrėk, tarkim, grįžtant toliau, truputį apie techniką. Atsimeni, kažkada jums šnekėjom, kad pas mūsų trenerį iš Vilkaviškio dar buvo mano paliktas kažkada senas dviratis lūžės. Matęs tu buvai, beros, Vitusą tą aliuminį, atsimeni? Oi, tai ten tų dviračių ir tų vitusų ir visko ten daug, labai, dabar esmė, ten turbūt ir šiai dienai galima būtų padaryti labai fainų dviračių apžiūrą. Nes, nu, esmė yra tame, kad, nu, tas inventorius, kainos ir viskas, nu, auga kiekvienais metais, jisai gerėja, bet tokiom kaip sporto mokyklom, nu, tiesiog nėra realu su jom spėtnės. Reikia įsivaizduoti taip, kad turbūt su tuo dviračiu, kuriuo aš užaugau, jau praėjau 17 metų, su juo vis dar kažkas važinėja, nes tu į metus gauni, kaip pavyzdys, nu, gal dviratį, gal du, čia vėl priklauso nuo trenerio ir jo marketinginių visų sugebėjimų, kaip sugebė pritraukti dėmesį ir taip toliau. Bet serijos to irgi niekas ten neduoda, nesako, va, jam 20 dviračių ir augink jaunimą, fainą. Tu eini ten turbūt keliais ir tau duoda 2 dviračius, o tu turi 20 vaikų. Tai kaip tau susodintos 20 vaikų ant tų 2 dviračių. Ir gaunasi taip, kad tie 2 dviračiai, kurie, tarkim, mums tarnauja porą metų, ten turi tarnauti kokią 15 metų minimum. Tai tas dviratis ir sulūžta, ir keičia, ir tų detalių po to neina ras, ten, pavyzdžiui, auselių ar kažko. Tai tikrai yra ten, nu, didelė bėda, nes tiesiog mes esam paleidę tą reikalą, aš manau, čia ir valstybės mastu, ir apskritai, Andrai, tai tiesiog, nu, taip yra, nežinau, tai
Jeigu kas turi dviratį ir ten nėra būtinybė parduoti, tai tikrai galit, manau, bet kokią sporto mokyklą nuvežti ir bet kuris treneris tikrai priims tą dviratį, ar ten nesvarbu, ar ratus, ar bet ką. Ir nes visi nori, ir tie vaikai nori su naujesniu inventoriu važiuoti ir kažkuo tai žodžiu, ragina. Tu labai gerai, šaunuolis, paragino. Aš irgi žinau, kaip ten treneriam, iš tikrųjų, kai, žinai, kai vaikas, tai nesupranti to dalyko, nes atrodo, tie dviračiai čia treneris gauna iš dangaus, nukrenta ten tie visi karboniniai rėmai, karboniniai ratai ir taip toliau ten ir panašiai. O man tai yra lūžęs dviratis kažkada per pusę varžybų metu, tas pats vitusas aliuminis. O tau kažkada buvo panašiai kažkas, kad lūžtų taip jau gerai, nu taip jau, kad nu, man tai yra ratai lūžė, yra šalmas lūžės, bet aš esu Italijoje ant vieno posūkio nuslydęs ir esu sudaužęs rėmą, nes pats palindau po atitvaru, o dviratis atsimušė į stulpelį. Tai tiesiog gaudosi taip, kad tas dviratis įlinko, jisai buvo dar aliumininis, bet tada kažkaip anglies pluoštas nebuvo jau ten toksai išpopuliarėjęs, arba jeigu mūsų dar nebuvo dėjęs. Tai, bet jis po to man apskilinėjo ir jau ten buvo rizika, kad jis gali man lūžt. Tai tada vėlgi įsijungi tėtis į pagalbą ir suradom tą dviratį ir kažkaip įsigijom, bet nu, čia va, tas tėvų indėlis tai irgi labai svarbus, jeigu gali padėti, čia nu, yra super sveikintina ir labai padeda tiesiog tubulėti ir judėti į priekį, nes tiem treneriam, aišku, žinai, negali sakyti, kad vargšai jie ir taip toliau, bet nu, tiesiog treneris, jisai turi ir treniruoti, ir būti psichologu, ir marketingistu, ir viską daryti, ir mašiną vairuoti, ir daryti valgyti. Taip prasme, nu, taip niekur nėra, nu, paimkit normalią organizaciją, nežinau, Žalgirį ar kažką. Taigi Šaras ten nevaikšto ir nederina, kas pinigų jam duos ar neduos į komandą. Jo darbas yra parekomenduoti kažkokį žaidėją, tiksliau net neparekomenduoti, aš irgi įsivaizduoju, kad yra tie patys skautai, kurie atrenka, ką mes galim įpirkti, ko negalim įpirkti, ir duoda tau įsirinkti, ką tu nori treniruoti, ir tavo darbas iš tos komandėlės padaryti kažkokį rezultatą. Tai irgi, nu, tas darbas turėtų kažkaip, aš manau, pasidalinti, turėtų įsijungti į tą sportą daugiau vadybininkų, kažko, kas tiesiog tą darbą išmano geriau ir nereikia velti dažnai tų trenerių. Nu, treneris turi spręsti apie treniravimo procesą, o ne iš kur gauti pinigų. Na, suprantu. Aš manau, bet apie tuos lūžius, tai neturim to video tavo, ne, kur tu ten palindai po bortų, bet man šitas įstrigęs video, kažkam draugų rodžiau, jis dar nebuvo matęs, tai va. Man, va tas, atprisimeni šitą nuotykį, kai vairas tavo lūžo, čia dabar nematau metų. Oi, čia seniai. 15 metais. Jo, čia esmė buvo tokia, nu, gera šebaris, aišku, čia irgi iš to tokio, čia buvo kinietiškas vairas, bet esmė, tai manau, kad vėlgi čia ne kinietiško vairo problema, o tiesiog važiam su ta rigida. Ir tiesiog aš atlėkęs, ten buvo tokia dauba, ir aš atlėkęs pašokau nuo to kalniuko ir kirtau į kalnės viršų. Ir ten buvo tikrai stiprus smūgis, ir aš jau jaučiau, kad ten bus reikalų, įsitempiau, kad neišmuštų vairo. Tai man vairo neišmušė, bet jis nulūžo tiesiog viena ranka. Ir kai kritau, girdėjau, kad man palindo po pilvu ir aš visus svorių iškritau ant kito galo ir man kitas galas nulūžo. Ir gavosi taip, kad tai buvo paskutinis etapas ir likė apie gal 5-6 kilometrai iki finišo. Ir aš turėjau atvažiuoti ir nepralošti, man atrodo, daugiau negu 2 minučių. Nu tai atsistojau, bandžiau važiuoti, nu kaip ten važiuoti su 4 rankinom. Viskas lenda į ratus, stabdžių nėra, nieko nėra, tai ten kažkaip 3 pirštais laikai vaira, kitais 2 laikai rankinėlė, va čia kaip parodyta. Tai taip ir stabdžiau ir pavaras inginėjau. Ir atsimenu, kad dar ant to streso kažką pasivijau ir kad aš dar tam etape 3 buvo. Nors mes ten taip suveikė adrenalinas, kad tu 6 kilometrus, kur lygu, tai jau kai tankas,
kur aišku reikia biškį purtytis ir valdyti, tai važiavau pakankamai lėtai, nes būtent kairės rankos tas karbonas lindo man per pirštinę į delną, tai nebuvo labai smagus jausmas, bet kai viskas ant tokio ekstrymo, tai ten neturi baisiai, kada galvoto varai ir negalvoji. Bet čia apgynė tą savo čempiono titulą, ne? Jo, čia viskas baigėsi labai gerai, čia tokia turbūt labai gera istorija, bet tada nebuvo linksma ir pakartot tikrai nenorėčiau aš to reikalo. Bet tau vis kažkas patinka Anykščiuose, ne? Jo, man kažkaip Anykščiai nėra tas laimingas etapas, bet, nu, nežinau, čia gal, žinai, tas stresas ir dar kažkas padaro, bet jau visada stengiasi tuose Anykščiuose, jau niekur nelysti jokį kontaktą, niekur tik tai ramiai pravažiuoti, kad nieks tavęs neliestų, bet, nu, čia kaip visada matyt kažką, žinai, būni prisidirbęs, kad karma kiša koja. Tai. Bet čia irgi, žinai, kita medalio pusė to sporto, kuri duoda to žavesį. Nu, niekada nesmagu smagu laimėti varžybas, kai atvažiuoji vienas, tai yra, tipo, jėga. Bet jeigu klausit, kuris saldesnis, ar tas, kur atvažiuoji vienas, ar kur per marytais plauka, tai per marytais plauka, nes tai yra kova iki pat galo, nežinia, adrenalinas ir tiesiog nervų kova, tai tos pergalės, visos tokios, kurios pažymėtos kažkokiu sunkumu, tai augina tau ir charakterį, aš manau, ir tiesiog yra visa, daug saldesnė negu kažkokia įprasta pergalė, tai, kurią tu atsiminsi, nes nu, atsimini tuos visus blogus dalykus, nu, kai pagalvoji apie savo, kas tau įvyko, tai neatsimini, kaip ten laimingai grįžai iš Ispanijos be jokių problemų, atsimini tada, kai kažkas sulūžo ir neįsivaizdavai, kaip grįžti iš tos Ispanijos, tai tokius dalykus atsimini, tai lygiai tas pats ir čia, nu, va, tokius pamini, kai viskas klandžia kaip iš pypkės, tuo momentu faina, bet nu, jisai greit pasimiršta. Tai tu gal kažką, kadangi Anykščiai vis laiką vykdavo anksčiau, ne, rugsėjo mėnesį, tai tu gal kažką prisivaidini rugsėjo mėnesį? Nežinau, ką įmanoma. Gal kažkoks gimtadienis būna prieš tuos Anykščius? Ne, aš kažkaip to reikalo nepropaguoju, po galima, bet prieš varžybas aš pas mane yra šventas reikalas, aš... Tai mano čia klausimas. Gudiškis labai kietas, ne, ant dviračio, bet už ustelėjai, tai Gudiškis labai silpnas. Pirmas lūžta, nieko net laiko, nu, visiškai, mėgėjas, labai silpnas, kaip to atsimenu. Tai, nesitreniruojasi. Nesitreniruoju, va, būtent, iš tikrųjų, tu ir Alko, kaip aš įsivaizduoju, kaip atsimenu, tai tu tikrai ten niekad ir nebaliavodavai, o jeigu baliavoji, tai ten du kartus į metus, ne? Jo, aš nebuvau tas, aš kažkaip visada siekiau to rezultato ir man kažkaip tas rezultatas visada sėdavosi su tuo, kad turi labai visko daug atsisakyti ir vienas iš pagrindinių, tai visų tų balių ir naktinėjimų, tai aš niekada nebuvau tas baliaus siela. Aš būdavau, pasivaidendavau, taksistų padirbdavau, bet tu ir užsibaigdavau mano visi baliai. O jeigu tai būdavo ar varžybos ar kažkas, tai aš tiesiog pabūdavau, pabendraudavau ir kai hebrau normaliai pradėdavo švestą, aš pasiplaudavau ir važiuodavau namo ruoštis varžybom. Tai man visada tai buvo prioritetas numeris vienas ir aš tiesiog neleisdavau savo tuo žaisti. Tai, ir dabar iš tikrųjų lygiai tas pats yra, nu, aš už tai, kad, nu, ta prasme, visi mes mėgstam ten ir pašvesti ir taip toliau, bet aš tiek saugodamas savo sveikatą, tiek ir vėlgi tą patį procesą, nes, nu, aš jeigu važiuoju varžybas, tai nebus taip, kad aš atvažiuosiu nepasiruošęs, nu, daugiau mažiau aš visada atvažiuoju pasiruošęs ir kai kiti, ai, nu, tai aš čia nedasitreniravau, nu, tai tu man nepasakau, man neįdomu. Jei tu atvažiavai, tai tu nori laimėti. O jeigu atvažiavai for fun, nu, tai okei, okay, važiuok for fun, bet man nepasako, kad aš nedasitreniravau, arba man ten, žinai, sirgau. Nu, come on. Nu, okei, okay, jeigu susirgai, nu, tai dar pateisinama toje problema, bet jeigu tu tingėjai ir man dabar čia guodysi, kad tu tingėjai, o aš čia liejau prakaitą ir tu čia vargšas, nu, tu nevargšas. Nu, tiesiog tu nenorėjai taip laimėti, kaip aš noriu. Tai lygiai tas pats ir čia, tai aš sveriu savo tuos ir tiesiog kažko atsisakai.
vardant tos, tarkim, gal būsimos pergalės ar kažkokio rezultato. Po varžybų, okei, okay, viskas galima ten ir atsipalaiduoti ir taip toliau, nes tu žinai, kad tau kitą dieną nereikės važiuoti 100 km su 170 vidutiniu pulsu, kur tau ir be jokių pašalinių nesklandumų jau ten lipa viskas per viršų. Bet būdavo tokių veikėjų, kur, nu, su, žinai, po tūsų atvaro į tas varžybas išsiblaivina pusę varžybų ir vis tiek gerai varo. Čia, žinai, aišku, turbūt kalba apie tuos jaunystės metus, nes yra tikrai tokių būna žmonių, kurie, žinai, truputį užtūsina, bet vis tiek tas jaunas organizmas ten labai gerai tai valosi, greitai vis ten atsistato, bet, nu, turbūt jisai savo pakenkia daugiau negu pasupranta net, kad, nu, per ant to tokio, vat, pachmilo vadinamo, kad važiuot gonkės ten jau 8 kilų ar 6 kilų, tai čia jau ne fontanai, tai širdžiai. Ne, nu, aš esu girdėjęs istorijų, pats nebandžiau, bet esmė yra tame, kad reikia, kaip sako, ne perdalyvaut ir kad nebūtų bloga ir nevėmtum iš serijos, tarkim, taip tiesiai kalbant. O iš esmės, nu, tai alkoholis yra pati didžiausia energetinė vertė, kokia įmanoma rasti. Tai tiesiog tai yra, taip sakant, lengva forma dopingėlis toksai, kuris tau kalorijų duoda daugiau negu šokoladas arba bet kas kitas. Plus tau jisai kažkiek veikia, manau, kaip ir anestetikas, nes tu netaip gali jauti tų kojų skausmo, kažko, nu, aš taip įsivaizduoju. Bet yra kita medalio pusė, kad tuo metu, kai tu važiuoji ir save plėšai, to organizmas kovoja ir bando tave, kaip sakant, iš vyksta tos pagirios ir bando pašalinti visą tą nereikalingą daiktą iš to organizmo. Ir trumpuoju periodu turbūt tau nieko nebus greičiausiai, bet jeigu tu tai kartosi ir sistemingai vyks, kažkada tau ateis problema ir kažkada, kaip sakant, iš mūsų saugiklį ir tas bus tikrai nefaina ir tave turbūt sustabdys ne tik nuo dviračių sporto, bet kažkur ir gyvenime daug gali reikėti atsisakyti. Tai, nu, aš nemanau, kad tai yra kažkoks geras reikalas. Tai, nes esu girdėjęs tų pasakų, kur ir morfino, jei neklystų, pleistrus dėdasi, hebra, nu, kad tipo neskaudėtų kažko, po to grįžta, nesigaudo, kur jie randasi, nu, iš serijos. Tai, blemba, nu, nuo to tu netapsi nei laimingesnis, nei tą tavo pergalį, jeigu ir tau padės išlošti, nu, tau nekels kažkokio pasitenkinimo. Bet žiūrint ateitį, nu, tu save žaloji, tai kaip be būtų, nu, vis tiek sveikata yra numeris vienas ir nei viena ta pergalė ir tas medalis tau neatsvers tos sveikatos, kai tau jinai pabirs, tai tiesiog. Na, tai aš, kiek atsimenu, mes kiek prieš varžybas čia vienais metais bendravom nemažai prieš pačias varžybas, tai prieš varžybas tai maksimum duolaus, aš įsivaizduoju, vakare, prie kepsnio, makaronų, ten whatever. Aš manau, kad du netgi per daug yra. Aš manau, kad reiktų jo, manau, vienas, kur ten tikrai gal, žinai, tau nepakenks, nes vėlgi mes nekalbam apie profesionalų sportą, mes kalbam apie mėgėjišką ir jeigu tu tau tai teikia pasitenkinimo, nu, tai tu neturi lip per save ir kažko super atsisakyti, aš manau. Tiesiog reikia racionaliai galvot, nuo vieno alaus ar tau bus blogai, turbūt, kad ne, nuo dviejų gali būti. Tai tiesiog pasidarai tą kiekį tokį, kad tiesiog tau nekeltų kažkokio nepasitenkinimo, tai čia, žinai. Ir kad kitą dieną tu tikrai jaustumėsi gerai, bet atsisakyti nereikia nieko ten, kaip sakau, nei cepelinų, nei laus, nei kažko, nu, gyveni kaip gyveni tą gyvenimą, iš to dviračių sporto pasimi fan faktorių ir kažkiek dar užsibrėži tikslų, kad pasiek kažką perli per save ir kad tas gyvenimas būtų įdomesnis ir viskas, bet į kraštutinumus manau, kad nereik niekada eit, nes tas nieko gero neduoda. Jo, bet aš ant savęs matau, tai pavyzdžiui, man irgi po tų dviejų alaus, jeigu kitą dieną ryte 9-6, kokį išvažiuoju ilgesnį, tai nuodėt, aš ten nespėjau vandens ger, kiek, žinai, kūnas reikalavo to vandens, kad išsivalyti tą alutį. O tada, žiūrėk, gerai, aš tada nemėgstu alaus, nemėgstu ten vino. O va, tokias klausimas labai geras. O tai sekso prieš šeštadienį, prieš sekmadienį. Taip pat gerai. Valandą kokį.
Ne, nu čia buvo tų teorijų, kad aš nežinau, iš tikrųjų mokslinių straipsnių neskaičiau, manau, kad yra, bet iš tikrųjų baisiai nesidomėjau, buvo čia tokia teorija, kad tipo negalima, bet ir kad tipo negerai. Bet esmė yra tame, kad aš manau, kad, nu, lemba, nu, viskas galima, aišku, jeigu tu ten valandą sportuosi, tai tikėtina, kad sudeginsi tų kalorijų. Ir vėl, žinai, priklauso kada, jeigu vidury nakties, tai turbūt ir nepamiegosi labai. Tai čia irgi yra tokia, žinai, jeigu ten, žinai, prieš miegą, tai, nu, jeigu tu nuo to būsi laimingesnis ir labiau savim pasitikintis rytoj, daryk viską, kad tik rytoj būtum savim pasitikintis, nes jeigu tau rytoj nepaeis ir tą po to keiksi, kad Lema Dagudiškis sakė, kad negalima ant moters lipt ir dar nepaėjo rezultatas, tai čia kur, suprasime, tik pralaimėjimai. Nu, o ten pasitaikė tavo variantas, ta meilė, žinai, mokyklo. Taip, taip. Ir, supratau. Aš irgi esu toks skaitęs, ten tų, aš jūs truputį susidiskutavom čia su vienu asmeniu, susirašinėjom, tai yra tų straipsnių, kur ten, žinai, gal sprinteriam agresyvumo priduoda, kad jis toks būtų, žinai, išalgęs ir kad ten sudraskytų kažką. Bet nu, yra tas, distancijoje... na, nu, čia, žinai, sakau, čia, kaip ir viskas, nu, ta prasme, aš manau, viską laikantis proto ribose, tai nėra problemos. Prasme, bet jeigu tu, žinai, išeini kažkur biškį į kraštutinumus, nu, tai tada niekada tas nebūna gerai, bet nu, vėlgi čia, žinai. Jo, vėlgi... iš tikrųjų, dar apie, kalbant apie va, tą priešvaržybinį, atrodo, mes nusitiek visi dirbantys, visi mėgėjai, daugmaž čia, kas ir žiūrės turbūt tą video, vieną tai turbūt žiūrės, tai profai, bet ir tas, kai kalbėjom, kažkada mes diskutavom, nes tu mano treneris, o tarp kitko, tu treneris ir darai kažkam dar treniruotis, ne, apart manęs, a ne? Nu, aš turiu tą trenerio specialybę, pabaigęs universitete. Aš baisiai nesireklamuoju tų klausimų. Tai va, dabar kas... pasireklamuot galima. Ne, nu, iš tikrųjų, kas labai nori, tikrai, nes, mano, žinai, jeigu taip kalbant, jeigu tu nori trenerio, kuris tau darytų planą ten 5 dienom, o tu sugebi išvažiuoti vieną dieną, nu, tai come on, tau nereiktų trenerio. Kad tu mokėsi treneriui ten kažkokią pinigų sumą, tu nuo to greičiau nevažiuosi. Trenerio darbas yra tave pakreip tinkamesnė linkme, kad tau nereiktų 5 metus to siekti, o pasiektum daug greičiau. Nes tiesiog tave išvengsi didesnių klaidų. Tai jeigu esi tikrai motyvuotas ir nori bandyti ir kažką ir patinku, aš kaip žmogus ir nori išbandyti, nu tai tikrai, manau, gali parašyti kažką susitarsim, bet aš to baisiai nereklamuoju, aš daug ant savęs testuojuosi, aš pats savo rašausi programas ir pagal save treniruojuosi. Tai ir manau, kad nėra čia to, kad nėra taip, nėra stebuklingo recepto, kurį tu darant laimėsi varžybas. Čia irgi yra daug labai tų teorijų, vienam tas tinka, kitam netinka. Tai tu tiesiog turi bandyti, pabandai vieną, pabandai kitą, tas prilipo, žiūrėk gerai, to laikausi, tas neprilipo, reikia ieškoti kažko kito. Ir čia tiesiog reikia pažinti save, įsiaiškinti per daug metų, kas tau gerai. Ir treneris gal tau gali tiesiog pagelbėti elementariais klausimais ir tas tave greičiau davės iki to rezultato ir tam ten nereikės kankintis tiek metų. Tai mano realiai nuomonė tokia. Jo, tai aš pilnai sutinku ir iš tikrųjų, ir vėlgi, kaip tu sakai, kad jeigu tie, kas patinka, du kaip asmonės, čia aš irgi, manau, irgi sudėtamoju, tai tu pabandyk, jeigu, nu, okei, okay, pamanai pas Gudiškį, nu, kažkas nepatiko, pamanyk pas kitą trenerį ir, nu, pasilyginsi ir tada taip gal sužinosi, nes, žinai, aš esu iš savo draugų, žinai, tu rato, žinai, išnekės. O, tai Eimas mane parašo, ten kažko nepalausiu, nusiskaus, tai ne tavo mama, žinai, klausiusi, kaip tu jautiesi šiandien, žinai, tu skau, pats rašyk, pats insijuok, kad aš dabar turiu ten dafiga darbo, daug problemų ten darbė, tai aš gal nukelt tą, žinai, vėliau pasakys, nu, žinai, komunikacija turi būti labai didelė, aš įsivaizduoju, nes irgi, mes kai komunikuom, tai aš ten viską išpasakau, ką aš ten, žinai, darau ir ką daryt, o kiti tokie, žinai, būna uždaresni ir nepasako to, o paskui tikisi, kad tu sužinosi kažką. Jo, bet vėlgi čia, žinai, tas yra, nu, aš dėlioju pagal kažkokį testą arba kažką, bet, nu,
tas feedbackas labai svarbu, nu, aš atsiverčiu pažiūrėti, o atsiverčiu, nu jo, nu įvykdė viską, ką ten buvo parašyta, viskas ok, skaičiai geri, judam į priekį, bet galėm trūkų, galėm buvo per sunku, tai aš to į vidų aš neįlysiu, aš galiu ant savęs pasibandyti ir žiūrėti, kas ok, čia buvo per lengva, galima dar biškį dadėti, to negalima, nes aš tai jaučiu. Tai irgi nėra taisyklė, kad čia pasimsi kažkurį trenerį Lietuvos ir jau tave, žinai, užaugint, čia tobulai nebus taip. Čia labai didelis toksai bendras bendravimas ir komunikacija ir siekimas pasiekti kažkokio rezultato. Tai jei tau sunku, sakai, kur sunku, sprendžiam tą reikalą, jei tau sprintai lengva, o sunku ten 2 kilometrai, tai gal mes biškį sprintą paliekam šonę, patobinam tos 2 kilometrus. Tai prasme, čia ištisas kalbėjimas, nes kas man atrodo elementaru, tas klientų, kaip pavyzdys, gali būti visiškai naujovė ir aš to nežinau. Ir kad tai sužinotum, reikia tiesiog turėti tokį tiesų šviesų, be jokių, jeigu tau kyla klausimas, nesvarbu, ar jis ten atrodo tau gal neprotingas, gal čia iš tai įsivaizduoju, kad gali pasišiept, klausi ir viskas, nieks ten, žinai, taip, gal pažvengsim kartu, kad kažkaip, bet tikrai nesakysiu, ai, čia į tokį durną neatsakysiu klausimą. Ir ne vienas treneris to nedarys, nes tiesiog, nu, čia, manau, yra elementaru, gal, žinai, kai tu dirbi, tarkim, su sportininkas ar kažkuo labiau, tai tau nereikia to įvardinti, nes visi tą supranta, nu, čia kaip by default, tai, o kitam, žinai, tas negali būti, nu, lygiai tas pats, kaip, vat, kalbamės apie tuos žargonus, ne, tai visi, kas važiuoja, jie visi supranta, bet atėjęs naujo žmogus, jis nesupranta, ir jeigu jis nepaklaus, jis ten nesužinos to reikalo, arba sužinos per labai ilgą laiką ir labai skaudžiai tą reikalą sužinos, kai jis ten 5 kartus išplauks, tada supras, kas yra, žinai, virtuškė ir kas čia dabar vyksta prie šoninio vėjo į serijos. Tai tiesiog, manau, esminis dalykas yra komunikacija. Na, ir ta abipusė nėra taip, žinai, kad viens rašo, o kitas, jo, ne. Taip irgi nevyksta. Arba bendrauju, dėl to aš baisiai nekomunikuoju, nes aš nenoriu turėti ten 20 sportininkų, man yra kur kas smagiau turėti ten 2, 3, aš ką aš jiems galiu daugiau dėmesio skirti ir tada tas tiesiog yra. Abipusė nauda, manau, yra daug didesnė. O dėl to, kad pabandyti, tai faktas čia, kaip ir sakau, nu, pabandėjai pas vieną žmogų porą metų, pabandyk pas kitą, nėra jokios problemos. Manau, ir ne vienas tas trenis, aišku, kiekvienam sunku, gal įsiskirti ypat, jeigu, žinai, matė kažkokį rezultatą ir tu jau ginais ir matė, kad trečiais metais turėtų būti kažkoks proveržis ir jis tave pakeičia į kažką kitą, tai gaila to darbo. Nu, bet čia irgi tokia gyvenimo dalis ir judėjimo į priekį, tai tiesiog. Na jo, tai va tas, aš įsivaizduoju ir tu sakai, kad daug nenori, nes nu, daug ir komunikacijos, daug to bendravimo, ne vien tas plano sudarymas, o ištisais bendravimas gaunasi, kaip tu va po to karto, kaip po ano. Jo, tai žinai, įsigryninti tuos pačius niuansus treniruotis proceso, kur mes einam ir ką daryt, nu, ten yra reikalų ir tiesiog reikia, žinai, ten toksai nemažas darbas, jeigu tu jį darai atsakingai, jeigu, žinai, tik tai belę planą sumes, nu, tai tada, žinai, bet tai tada ir tas treneris nereikalingas, nu, nes atsidarai bet ką, Cavendish'o programą pasiėmė ir važiuoji, žinai, serijos. Bet čia irgi va didelė problema yra, kai žmonės pradeda žiūrėti profų programas ir pradeda važiuoti ir sako, aš nepavažiuoju, nu, tai normalu, nes profas nedirba 8 valandas per dieną ir neturi 3 vaikų namie, tai tada, žinai, ir gaunasi, tai kodėl aš nepavažiuoju dėl to, nes tu pervargęs, tai ką man reikia daryti, nebe sportu, tau reikia tiesiog daugiau nosį pakraštyti per treniruotės, o ne kiekvieną dieną art. Ir čia yra didelė bėda, nes didžioji masė, esmė yra treniruotės taip, yra 2 režimai, arba tu važiuoji stipriai, arba važiuoji coffee ride. Tas vidutinis, jis niekam nereikalingas, jis bazė gerai gal, bet realiai niekam nereikalingas. O visi didžioji dalis mėgėjų važiuoja vidutiniai, ilgai ir vidutiniškai greitai ir niekur to nepanaudoja. Nes per varžybas ateina, čia kaip amžinatilis Stanislavaitis, toksai lengvosios atletikos treneris,
Sakė, jeigu tu nori greitai bėgti, tai ir per treniruotės tu turi bėgti labai greitai. Jeigu nori labai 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 greitai bėgti per varžybas, tai ir per treniruotės turi bėgti labai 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 greitai. Jeigu tu bėgsi tiesiog 20 km per valandą, nu, važiuosi dviračiu, o varžybos tau duoda 40, tai tau tas 20 km per valandą 16 valandų važiavimas, tau nieko neduos rezultatų. Tu net ten treniruojasi, ne į tas varžybas pataikė, nu iš serijos. Tai jeigu tu nori važiuoti tose varžybose, tu turi važiuoti prie 40 km per valandą greičio ir auginti tą toleranciją, kad tavo kūnas tai ištvertų. Viskas. Labai pakankamai elementaru, bet tiesiog reikia nepersispausti, reikia ieškoti to aukso viduriuko, kur jisai yra, nes daug kas susideda, ta prasme, dažno atveju tu pervargsti darbe, gal nedavalgai, gal nedamiegojai, gal ten pikaisi su žmona, neužsikūrė mašiną, sugėdo mašiną, daug nervų padėjo. Visa tai susideda į tavo treniruotę ir ta tavo treniruotė, kurią tu ruošiaisi daryti darbinę vieną per savaitę, kaip pavyzdys, ar per ten antrą, negali tau visai būti nebereikalinga, nes nu, viskas, tu save išsėmė iki treniruotės ir jeigu dar to ant viršaus uždėsi tą treniruotę, tu arba persitreniruosi ir savaitgalį nebus rezultato, arba gali kažkokią traumą patirti, ar dar kažkokią, nu, čia daug tų labai niuansų. Tai tiesiog reikia iškoti to aukso viduriuko ir tai yra pakankamai sunku padaryti. Aš ant savęs jaučiu, kad dažnai tu kažkur gali paklysti ir dažnai paklysti. Tai nu, tai pakankamai sudėtingas procesas. Jo, jo, tai aš pats ant savęs iš tikrųjų patyriau, ką reiškia streso, ten kažkaip susitestavęs buvo savaitę, vieną, dvi. Ir varžybos, tai ten kojos iš vis tokios medinės net niekad gyvenime nebuvo. Tai tas irgi turbūt įtakoja, kad žinai, galėtų būti irgi labai gerai pasiruošęs, bet tą paskutinę savaitę, jeigu ten darbe su žmona, su vaikais, dofiga streso, tai gali būti, kad tu ten nieko ir nepavažiuosi vien dėl to faktorių. Čia, nu, jo, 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 čia, taip, taip, ne, nu čia labai daug tų yra kintamųjų ir reikia iškoti, žinai, tai gal tokią savaitę, jeigu vat, atsiranda tokių iššūkių, tarkim, gyvenime, tai tiesiog, jeigu turi trenerį arba neturi trenerio, tai jei turi, tai šnekiesi, kad jie gal biški kažkaip man čia neina dabar. Tai tikrai treneris turbūt didžioji dalis atsižvelgs į tai ir tau tą krūvį pamažins arba jį visai nuims, nes nu, važiuot ir save kankint tam, kad kankint, nu ne ir tikslo. Jeigu mūsų tikslas važiuot, kaip pavyzdys atkarpas, nu, čia serijos 350 vatų, bet tu sugebi laikyti 300 vatų, nu tai mes nedarom to, ko mums reikia, tai tada kam iš vis tai daryti, tai tu prasme, tai nedarai. Pailisi vieną dieną, dvi ir grįžti prie to, ką tu nori padaryti ir dirbi tikslingai ir ten, kur reikia. Tai va čia yra esminis dalykas, o tas vidutinis lygis, jis nu niekam nereikalingas. Taip tavo vidutiniu treniruotis greitis, jisai paauga ir fainiau įsidėti į stravą, bet nu nu, aišku, fainas, bet čia, žinai, niekam dabar, jo, bet žiūrėk, dabar žiema, ne? Aš irgi užlipu ant savo dviratėlio, ant to Zwifto dar neįsirašiau, nes nenoriu, kad ten pradėtų, žinai, kapoti su priaugęs truputį masės ir ten, žinai, penktą zoną šauti, kur ten vis tiek nepasiruošęs tam esi, bet, žinai, per kompo rodo, reikia sės ant rato, tai o ką patartum, kad tą va, žiemos Zwifteriams, kur nu vis tiek norisi čia pajudėti kažką. Ne, tai judėt, nu, aišku, tas Zwiftas yra taip, kad jis pakankamai sunku važiuoti ramiai ir nėra tas labai įdomu. Tai vėlgi rekomenduočiau, jeigu tai yra savaitgalis ir ne minus 20 už langų kaip dabar, tai važiuokit į lauką, nu, jei turite MTB dviračius, tai žiauriai faina ir tam pačiam miške ir visur, plus labai ir technikos daug išmoksi, nes ant sniegų ir paslysi ir kažkas. Ir faina, tą rezultatą daug geresnį gausi, aš manau, taip. Jeigu, aišku, nori ant tos Zwiftų, tai viskas ok, nu, bet reikia suprasti tą, kad nu, nestatai namo nuo stogų, arba kad ir kaip to faina langus dėti, nu, reikia pirmiausia pamatus pasidėti, nu, niekur tu nedingsi. Tai tiesiog, jeigu tu pasidėsi pamatus, tai tau ta visa forma, jinai banguos, bet jinai banguos pakankamai nedideliam plotė. Tu galėsi nuspėti, kad va, čia turėtų biškį blogiau, čia geriau būti.
jeigu tu iškart pradėsi nuo atkarpų, tai tikėtina, kad tavo tas sezonas bus kaip amerikietiški kalneliai. Nu, čia irgi teorija šneka, vieniem tai būna, kitiem kitaip, čia irgi kitam neišaiškinsi serijos, taip teorija šneka. Tai tada ta forma yra daug sudėtingiau stebėti ir ieško to viduriuko, nes jinai baisiai banguoja. Tai aš kažkaip visada už tai, kad pradėti ramiau, įsivažiuoti, o po to jau kažką galima daryti. Ir tas Zwiftas, tai nu, jisai superinis reikalas, jisai netgi, manau, sezonų metu daug daugiau gali duoti to potencialo, negu tiesiog išvažiuoti ir su draugeliu pasivažinėti, tarkim, treniruoti. Bet nu, vėlgi, ko mes siekim iš to. Jeigu nori tik tai darbo, tai taip Zwiftas turbūt puikiai tiks sezono metu, tarkim, į kalną ten arba varžybas pravažiuoti, pasimatuoti. Bet nu, tu kažkiek to malonumo faktorių prarandi, kur ten važiuoji su draugu, coffee ride, kaip pavyzdys. Bet vėlgi čia kita medalio pusė, kad tu žinai, kad to reikia daryti atkarpas, bet važiuoji smagiai šneki ir nenori to šnekėjimo nutraukti, gaunasi taip, kad nei normaliai pašnekėjai, nei atkarpų padarėjai nu iš serijos, tai vėl apie nieką tą treniruoti tokį gaunasi. Jo, bet aš pastebėjau ant savęs kažkaip, kai išvažiuoju su draugu ir ten, jeigu yra atkarpos ir draugui pas pradeda darytas atkarpas, tai toks, ir netgi pastebėjau ant savęs, kad tos atkarpos netgi geriau darosi, kai iš galo kvepuoja, kas nors alsuoja, girdėjau, o tai dar. Toks, jo, bet... Jo, bet va, tas dar, žinai, nebūtinai jisai reikalingas. Nu, jeigu pas tai, kaip pavyzdys, tai atkarpa yra tam tikram rėžį, o tau sėdi ant rato ir tu nesugebi, žinai, nekreipi dėmesio, kad jis sėdi ant rato ir pradėsi save plėšyti, tai vėl tu dirbi ne pagal planą ir ta atkarpa vėl niekam nereikalinga, žinai. Tai tas yra, arba, žinai, išvažiavai, tau parašyta, kaip pavyzdys, treneris tau dėlioja planą iki varžybų, kaip tu turėtum būti geroj formų. Ir jeigu tą dieną tau nereikia daryti atkarpų, reikia lengvo pasivažinėjimo, bet tavo draugas daro, nu, tai ką, aš jau prastesnis, neplauksiu, žinai, ir su juo pradedi būčintis. Ir po to nuvažiuoji varžybas ir nei treneris, nei tu nesupranti, kame bėda, kodėl tu nebepavažiuoji, nes tu pervargis. Ir po to, žinai, išsiaiškini, kad jo, trečiadienį, kur turėjo lengvai važiuoti, tai su draugeliu biškį pasitaškė, žinai. Ir gaunasi, kad nu, tas viskas yra faina, bet jeigu mes kalbam apie kažkokį rezultatų siekimą, tai ne visada yra suderinami reikalai. Tai. O tai čia einant į pabaigą, nes vis tiek užsikalbėjom ir gerai, kad nėra, nebus ką iškirpti, žinai. Nekalbėjom apie labai jau čia tokius super slaptus dalykus. O pavyzdžiui, MTB prieš plentą, ne? Girdėjau čia iš kažko tokią teoriją. Plentas tai daugiau šachmatai, taktika, o MTB tai toks kapojimas ir artoizmas truputį. Sutiktam su tokiu pasakymu? Varžybas, aišku, čia liečiam. Aš manau, kad iš dalies sutikčiau, nes, tarkim, plentė laimė nebūtinai stipriausias žmogus. Nu, tai yra... O toks storas. Nu, bet čia, žinai, nesmė, ar tu storas ar plonas, bet esmė, kaip tu sugebi išnaudoti. Nu, tai yra, jo, aš gal sutikčiau, kad plentė yra daug to labai strategijos, daug komandinio darbo, visko ten slėpimusi nuo vėjo, kažkoks posūkė, kažkas. Daugiau yra to žaidimo su pačiu procesu. MTB, kaip pavyzdys, nu, ten, žinai, jeigu tu nepavažiuoji, tai tas ta užuovėjos ten baisios nėra, tu niekur nepadarysi ten. Ta prasme, MTB tu turi būti iš savęs stiprus ir MTB dažnai laimi, nu tikrai stipriausias, nes jeigu važiuoji į kalną, tai atsukai maksimaliai, jeigu atsiliko, tai reiškia, kad nu, sunku buvo. Ir jeigu tu gali toliau laikyti tą tempą, tai tu turbūt ir važiuosi toliau. Su plentu taip nėra. Tu atsukai, nuvažiavai, tie grįžo į grupę, tau liko važiuoti 5 km, kaip pavyzdys, sako, davai, penkiese, susėdam ir gražiai padirbam, ir tu niekur nepabėgsi, tu nevažiuosi greičiau už 5, ir tave pasigaus, ir gausis taip, kad tu buvai pabėgęs 15 km, per tuos 15 km nuvargai, tave pasivijo, tu važiuosi 100%, hebra važiuos 70% serijos, tai vis tiek pasigaus, tu būsi miręs, o jie bus pasiruošę dar toliau daryti varžybas. Tai plentas yra tikrai daug daugiau žaidimo, daug daugiau komanda visą tą reikalą įtakoja. MTB, jo, jisai toksai, gal sakyčiau, labiau individualesnis žaidimas,
Bet, nu, irgi galima ten sužaistų taktinių sprendimų ir taip toliau. Bet čia irgi tas taktinis labiau gal, kai gali manipuliuoti varžovų, kai pabėga, pavyzdžiui, nu, kaip, pavyzdžiui, mes Arnoldu važiuodam. Jeigu jisai pabėgo, nu, tai aš galiu sakyti, kad, nu, aš tiesiog nevažiuosiu ir kol kažkas bando įvytis, aš tiesiog krapštau nosį. Ir jeigu pabėga, tada žinau, kad mano laikas daryti varžybas. Arnoldas jau gali būti įsikvėpęs, kompanija, kuri bijos, irgi galėjo būti įsikvėpęs, aš iki tol krapščiau nosį, kaip pavyzdys. Tai darai kažkokį sprendimą. Plentė irgi tas veikia, bet nu, daugiau tų žaidėjų ir daugiau tų kintamųjų, sakyčiau. Ir... Supratau, ačiū labai, Eimantai. Du nykščiai į viršų už tau, už tas 2 valandas. Manau, tikrai pamatėt, gal Eimantą truputį kitokį. Apie alkoholį pakalbėjom, apie seksą, apie power meters, viską. Tai tikėkime, jis nebus paskutinis epizodas ir dar kartą pakalbėsim kažkada ir su tavim, ir su kitais. Na, no, tikėkime, kad prigis. Nu, tikėkime. Kaip podcasterio karjerą. Ai, Jėzų, būčiau pamiršęs greitai. Žiūrėk, ką turiu, Eimantai. Blemą pasidėjau. Atsimeni, buvo dovanoja šitą. O, kur aš čia palaukiu kamerą. Tai jeigu jaunimas žiūri iki 18 metų, galim padovanot. Čia labai nedidelė ta maikė, aišku, bet Eimantas telpo ją. Eimantas. Galima, ne, Eimantai padovanot. Jo, jo, drąsiai, manau. Iki 18 metų, kas norit, parašykit man. Tai nebūtinai iki 18, čia galima, bet kam. Nu, gerai, čia... pradžiai iki 18. Supratau, nori jaunimėlį. Jo, okay. Iš Vilkaviškio, žinau, kad tikrai ten tave kaip dievuką laiko, žinai, jaunimėlis, tai tikrai gali parašyti. O jeigu jau neatsiraš 18, tai parašyti, kad galite ir storas dėdas. Nesvarbu, kas norit, parašykit ir dovanosim. Tai ačiū dar kartą ir iki pasimatymo. Čiau. Iki.